Dabar su ją interviu buvo, su tam pabulencija, žinai, pasakoja, kaip jie jautėsi ir kas ten vyko apskritai. Karočia buvo taip, kad įėjo. Kas nematė video, trumpai galim papasakoti. Jo. Yra kur teritorija, gyvenos, reiškia, pagyvenusio amžiaus žmonės. Ir su aukšta tvora aptvertas namas, kažkur gatvės vidury, ir geležiniai vartai, tokie žydri. Kas matė video, tikrai daug praėjo. Atsidaro vartai, įeina trys kareiviai. Čečienai tie, ne? Su ginklais. Ten ar čečienai, ar ten rusų kažkaip įvykė, aš ten nežinau. Smulkmenų, bet kad su raudonom šitam izolkėm. Jie įeina, ir dėdukas su babutė išėjo tiesiog plikom rankom ir sako, eikit iš čia. Ai. Jie, kur... Išstojo, sako, pirmas dalykas, rankas gulkitės ant žemės, nesigulsim, rankas į viršų, nekelsim, močiutė čia jau pasakojo, vakar va, žiūrėjau jos, taip po kažkokį tai tam pokalbį ir intervą, nesigulsim, eikit iš čia. Sako, aš negaliu čia dabar pas jūs sakyti, ką aš jiems sakiau ir kaip jie man kas sakė, bet sako, čia buvo paskutiniai rusiški žodžiai, kuriuos mes vieni kitus vadinam. Ir tada prasidėjo konfliktas toksai, žodinis, žinai, sakė, mes jūs nušausim, taip, gerai, tinka, nušaukit, sako. Gerai, tai duokit mums maisto, neduosim. Duokit mobiliakų savo, neduosim, babūtė su dėduku, taip pat laikė tiek tokį psichologinį jų smurtą ir tą krūvį ir laimėjo tiesiog be ginklų, sako, eikit iš mūsų namų, nenoriu keiktis, negaliu sakyti, žinai. Ir paskutinį pasakų, du buvo labai sužvėrėjęs, sako, žinai, ir vienas buvo biškiai adekvatesnis, mes jam paaiškinom, sako, čia jūs nieko negausite iš mūsų, tikrai nieko, tai ir jie išėjo už vartų, užsidarė ir nuėjo toliau, sako, toliau žemyn gatvę, aš toliau nežinau, kas buvo. Bet esmė, žinai, ko prie ko mes ten vedam, kad tipo patys žmonės, nu, morališkai nenugalimi. Ten, žinai, kur rodo video, kur ateina kažkai kadiravai trys, vat buvo tas dirbti. Jo. Močiutė apsikabina. O, mes jums duosim duos. Iš kur atėjo? Aš tik ne iš Čelčienus būsiu, iš Barzdos matau. Iš galo filmuoja kažką. Eik, eik, Davilio, praeik. Eik, praeik. Nesiparink. No free ads. Aš tai, man labai patiko irgi su Bobule. Video vakar, kurį pamačiau internete, bet su ruskė bubulė. Stovėje su vėliavom. Su vėliavom stovė. Pakazūcha. Kas čia, žinai, kur filmuo? Kas čia, blėt, darau? Kas čia, kurva, filmuoja? Pakazūcha, čia kažkas stovi su tom vėliavom, blėt, majuoja. Nakui, čia šito reikia. Ką, visi stovi jaunimėlis. Tokie biški ir žvengia, ir biškeliai nejaukiai, kažkas pradėjo išsiva. Blėt, su tom vėliavom majuoja. Ką, eikit, blėt, kariaukit. Negali nei kariaukit, nieko negali, blėt. Video filmuoja. Susinervino išėjo. Žinai, kur klikino kažkodėje vietoj tą propagandinę kuinėlį. Backfire'ino. Stimaju. Nu, dabar ten mojuokit vėliavom, stovinai, stovėjo. Ir suprato. Jo. Nachui čia. Nachui. Čia kai festa ketvirtą ryto ar penktą baigėsi vis dragzai. Kaš, kurva, reikia. Purvina, blėt, lyja. Aš dar bandau su kažkokį mergą pasilaikyti. Ne, baras. Varvaš. Gėčia savo. Paveškite namo mane, blė. Na, ko tu? Na, kas šitą raugą? Atsidėjo, nachui. Aš tai skaičiau vienos... Ir jinai, kur visi prie tavo palapinės dar. Eikit, nachui, iš čia visi. Ko iš čia? Gerai, eikit, viskas nebenori. Gerai, ką tu skaitai? Skaičiau iš Mariupolio vienos moters, taip ir mintis, taip, pas Mariu Buroko, šiaip. Visą info pas Mariu Buroko gauna, ar ten pas jo draugus. Ryte, vakare. Jo. Tai neskaitėtis šitą? Nesakau. Jo, tokia materiškė, taip papasaka, sako, nu, nepadarysiu šitą judgmentą jos tam, jos mintim, bet esmė, kad, nu, tai palaukia mirties, kažkaip susitaikėm vis, kad mirsim, aš tik šunį išvedu, nu, tik tai tylabiški, nebombarduoja, žinai, kažkas, išvedu šunį, sako, sutinki gyvo žmogų, sako, keista, sako, bijau jau žmonių, taip, kažkada vedžioju šunį, žiūri kitam pas te žmogų pamačiau, sako, išsigandau, tiesiog. Tai tokios, nu, Mariupolis, jo, toks vaikas. Nes ten kas 10 minučių bombarduoja. Jo, jo, man... sakė, nebėra miesto, tipo. Man Paulius pasakojo... Kas pats kaip brandalinė būtų, net. Paulius pasakojo, daug kas dabar Lietuvoje globoja šeimas, pasiėmė savo priežiūrai, tai Paulius irgi pasakojo, globoja vieną šeimyną, mūsų Paulius. Ir kovo 11, kaip tik atvarė jie ir ėjo per miestą ar kažką ten būtų apžiūrėti, nu žodžiu. Ir naikintuvai praskrido kaip tik 12 valandą.
Sako, kaip šoko ta moteriškė prie žemės. Sako, ir toks keistas jausmas, žinai, nes man lietuviai šitie NATO naikintuvai yra toksai, ačiū Dievui, kad jūs čia skraidot, o jiems čia yra pats baisiausias garsas, ko gero gyvenime. Ir pas Gelminės mama yra apsistojusi dvi moteris ir trys vaikai, yra priėmus išėję iš savo buto, apsigyveno pas draugę, kad galėtų gyventi šeimą. Tai... Naikintuvai, bet man baisiausia buvo, kai sakė, nukrito šakutę nuo stalo, kaip vaikai visi išsigando. Žiauriai, žiauriai. Yra tiesiog tiek iškankinti to streso, jo. Ir išgaščio, kad kiekvienas garsis netikėtas, jo. Atrodo, kad čia yra pavojus gyvybei. Jo, šitą pasakoja Nara žurnalistai, kurie dabar Ukrainoje dirba, kad nuvažiavo prie sienos Lenkijos ir vaikas tos laužus pamatė, nes ten labai daug šilumai laužų yra ir tiesiog kūkčias pradėjo ugnies išsigandęs. Bled, šiaip žinai, žmonės, nežinau, man atrodo ir po mūsų podcastų komentavo, kai jie galite jau apie tą šnekėt, aš noriu pasakyti, kad reikia apie tą šnekėt, reikia neužmiršti. Man šiandien toksai šokas buvo, aš visas naujienas imu iš Telegramų ir iš LRT ir tokia jau kaip ir pasidariusi rutina, kad tu ryte atsikeli, įsijungi, prasičekini Zelenskį, kaip yra jau memai, surašyta viskas ir vakare tada pasižiūrė ten Facebook'e, gal kažkas pasirašys, Miliūtė kokia, dar kažkas, žinai, Burokas, tas pats Domas Razauskas, labai gražiai irgi rašo. Ir šiandien įsijungiu LRT ir, ble, negaliu patikėti, tipo, nebe headline'as yra ta naujiena, o jau kažkur... Kažkas kito. Kažkas kitas susijęs su karu, bet jau kur eidavo tiesiogiai, nuolat naujinama, žinai, tas straipsnis, kur tu visada įsijungi pats pirmas ir skaitai, kas ten, tarkim, nuo 6 ryto kyliai viršų, šiandien jau nebėra. Nebeskaitomiausias? Nu, tipo, ne tai, kad nebeskaitomiausias, bet toksai jau, nu, jau karas. Jau Evaldo okay. Petrauskas skirybas įdomiau yra, negu su Godo jau Lietuvą labiau pavergė. Skiriasi jie. Ir man toksai šokas buvo, galvoju, blėt, kaip negerai, žinai, kad nereikia, kad čia šitas nes karas nesibaigė normą, nes jis 20, kiek 7 dienas, 26, nu, tęsiasi. Ir norėk daryti viską, kad jisai pasibaigtų kuo greičiau, o ne... Taip. Jis daugiau. Jo, nes aš nekaip toksai, vat, aš ant savęs tiesiog kaip pajutau, kai buvo tas pirminis šokas didelis, žinai, ieškojimas sprendimų, paskui kažkaip taip nurimai, bandai adekvačiai visko suprasti truputėlį, nepanikuoti ir žiūrėti, kuo tu gali būti naudingas. Jo. Ir kai tu daliniesi tą ten pirmą humanitarinę pagalbą, važiuoji parduotuvę, kažką superki, tralelę, atiduodi ir panašiai, atrodo, kad tu jau čia viską padarei, žinai, va toks man buvo. Ir aš grįžau namo, o ką dabar? Nu ką dabar? Galvoju, vėl iš naujo, toliau. Tai... O kokia jūs dabar būsena esat? Labai. Koks kylat žemyn, kylat ar leidit žemyn? Aš tai dabar matau, kaip stebėtojo tokioje pozicijoje esu. Matau, kaip įvyksta karas, bet matau, kaip keičiasi žmonių nuotaikos Lietuvoje. Oras galbūt įtakoja, žinai, šiltą pasidarė. Gal iš tikrųjų, nu... Pavojaus nebejaučia dar. Pavojaus nebejaučia, žinai, nieks nebeskalambija, nebebijo, o gal mūsų užpuls dabar. Ai, kažkaip visiems jau, ai, pohoj, jau mūsų nepuls. Tai kad dabar jau eina, blėt, apklausos 75% nori jau į vakar sveršti 75% rūsų. Lenkiją ir tada Lietuvą imti, jo. Jo, 86% palaiko karą Rusijoje. Ir šitai yra tik Putino karas, čia ne Rusijos karas. Jo. Tai aš esu toj tokioj stebėtojo pozicijoje, kur galvoju, blei, palat, nu tai nesibaigia dar niekas, tai nebaikim dar, tipo, tegul būna dar tie aukojimai, informacijos dalinimas, dėl bajobų viešinimas, šitas man labai. Aš dabar galvoju, gerai, aš ten, mes ką jau padarėm, finansiškai prisidėjau ir taip ir įvairiais kitais būdais prisidedam, bet čia manau, kad net nereikia niekam mane pasakoti ar girtis tokiais dalykais, bet dabar stebėdama šiaip socialinius tinklus, pamačiau, kad yra tokie žmonės, kurie belenkuom dalinasi, kurie dalinasi memais, yra žmonės, kurie dalinasi gyvūnų pagalba. Yra žmonės ten tokie kaip Olegas, kuris šiaip bando palaikyti tą visą haipą. Aš galvoju, užsiimsiu dalbajobų viešinimu. Čia tavo niša yra. Mano tavo duris. Taip, bendrauti dalbajobų. Ne bendrauti, paviešinti. Man vakar parašė mergina, sako, pažiūrėjo kokią dalbajobę. Ir ten jinai apie kažką apie
kaip lietuvės drėksta nuo Zelenskio, kuris iš vis nakui čia prezidentas, nes kaip komikas gali būti prezidentas, jinai stebėjosi, sako, aš galvoju, jisai turi bent 10 metų politinę patirtį, o dabar čia klaunas kažkoks vadovauja. Nu, dalbajobė. Dalbajobė, senik. Pirmiausia, žinai, kodėl dalbajobė? Galim pasakyti, kodėl? Žinoma. Pirmiausia, todėl, kad neskaito konstitucijos ir nežino. Prezidentu gali būti bet koks asmuo, kuris yra sulaukęs tam tikro amžiaus. Tarkim, pagal Lietuvos konstituciją, Lietuvos pilietis nuo 40 metų, man. Tai dūra? Dūra. Dalbajobė. Dalbajobė. Ja. Tai bent turi kažką turėti. Turi aš, turėti aš tai vis kažkaip bandau įsivelti tos fights, nieks man nepavyksta. Nepavyksta man. Ne, na, tai, tavo man nieks nerašo. Kas? Tavo kaip juokas. Galvoja, blėt, bairė. Aš blėt visur, aš visur einu. Žinai kas, aš nežinau kas, bet man Facebook, ar gal kad Facebook dažnai nesinaudoji, man įmeta visada dienos senumą postus į feedą, kur jau visi išsipizdavoja ir aš atbėgu, blėt. Ir trupinis nuo stalo bandau ir, yeah, you Peter. Rašy, ir jau nieks nieko nebetrašo, visi jau, kitur kažkur. Jau trim feedais į priekį paėjo. Tai aš kaž, nežinau, aš per parą atsilikęs nuo to feedo, nes aš šiaip lietuviško Aš nelietuvišką turin, sorry, naudoju. Seneną žiūri BBC, žinai, svičinu tarp jų dviejų. Tik tai pradeda or. Žiūri trijų dienų senumą. Jo, tai, jo, jo, būtent. Ne, ten vat ką žiūri, ką... Nes, taip. Jo, tai video tie visi aš iš telegramą gaunu, bet jie pasikviečia kartais specialistų tokių, jo. Kurie live užneka. Ir tų žmonių ir įdomiau pasiklausyti. Nes ką telegramą gauni Lietuvoje, nu tai irgi gauni one-sided tą tokį, žinai, taipo, jie irgi nori tau pozityvumą. Apibrėžimą daro, apibrėžė visos jo situaciją, bet žinai, iš tikrųjų labai daug jie pasiema ir lietuviai ypatingai, aš kuriuos skaičiau lietuvaičiai, kurie pasisakydavo tam tikrą poziciją arba informaciją apie vykstančią situaciją, tai supratau, kad jie tiesiog pasižiūri analitikus iš Ukrainos, tai, tai vyrukai, kurie kalba, supratau, gerai. Aš žiūriu pasakok. Su podcast susiję buvo. Jo, su podcast, ne šiaip. Turiu minėti, kad yra analitikai ukrainiečiai, kurie daro vidinės, tai yra, žinai, gynybos ministras, ten toks jų štabo patarėjas. Gončarenko gal? Sen, žinai, kas fan, kad nei vieną nemačiau virš 5 metų Ukrainos specialisto, ta prasme, kad visi. Atrodo, valstybė pradėjo restartino. Nuo kur išmet atrodo visus, kas buvo, blėt, kenkia valstybei ir sako, pradėsim su jaunai žmonėm. Jo. Kaip Mozė, taip, visi turit mirti vergų tautą ir vat, kai liksit jūs, kai jauni žmonės jau bus to normalaus amžius, vat, tada galim naują tautą kurt. Blėt, jie ten gerai, kuriukai žylių nėra, tokių, taip, žinai, rumpuotų, tokių, blėt, žinai, kur seniai, kur baigė rusiški, blėt, Lietuvoj seniai pilna tokių dar. Mes šituo atžvilgiu mažiau vakarietiški negu Ukraina. Minkštai sėdi dar jo, bet manau pasikeis. Tai žinai, vat, jų analitikos... Aš manau irgi, kad greitai gali pasikeisti, ypatingai dabar, kur dar galvoju išlysti visi tie antivalstybininkai, ar kažkokias paleckiai, dar kažkokie ten tie, nu, ką žinau, parazitai, kenkiai, kur bandė išlyst, dabar taip gražiai išpolarizavo juos visus, kad manau, kad jiems nėra šansų. Arba jeigu išrinks juos kur nors, nu, tai tada suprasim, kad turim labai didelę bėdą, bet problem. Neišrinks, be šansų. Be šansų. 96% paleckiai išrenk, žinai, kur gal patikrinam tas mašinas, ar nebuvo, ne, bet pas mūsų kompiuteriais nieks nieko neskaičiuoja, tu negali realiai nuhekint pas mus nieko, nes pas mus sėdi bufetininkės ir rašo, blėt. Baltarusijai. Ar už Paleckį, jo, nu tai gal kažkaip neinfiltruos rusai, blėt, į šitą mūsų rinkimus. Jau infiltravęs ir, bet ne neturėtų. Man labai patiko, kadangi dabar ten visuose tuose, kur bando okupuoti miestus, iš karto bando daryti kažkokius tai referendumus ar dar kažką, kad savivaldą sukurti kažkokią atskirą. Ukrainoje yra ta partija, aš nežinau, man atrodo, svarbiausias žmogus. Udar? Kažko. Ne, dar yra kličko. Bet irgi, žinai, kur, kai kalbėjom, kad sportininkai į politiką eina per... Uda. Tai mūsų partija bus smūgis. Ir buvo savivaldybėj posėdis, nežinau, gal matėt, posėdis, kur babūnė tokie... Nu, sen, žinai, bufetavo, Ruskino bufetavo, sėdė jinai čia jau pagrindinė politikė, tos prorusiškos partijos jo, ir gibonai kokie
Kem gal gibon. Nu, Suoždomosim. Jo, tokių stovi, žinai, tipo, jie jau ten rinkimus. Partijos nariai. Ir atvarė meras to miestelio į tą salę. Paėmė nachui tas vėliavas visas. Pyzdinkit, nachui, išė vis. Kareiviai irgi su automatais pim, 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 pim. Pyzdinat nachui, sako, kurva, kad nematyčiau. Tai bobai reikia veidat viską pliešo daug. Pyzdinat nachui, valdžia čia jūs didžioji. Susirinko manatkis vis ir išvardė. Kareiviai dar prisaugoja, tipo, surinko. Bet sen vien banditai. Tokis, žinai, kur brat va, castingas. Visiškai kožos, adidas kelnes. Kaip hardus. Valti, valti tokį didžią. Hardus iš rimti reikalai, ne? Hardus visa valdžia, senė, yra mafiozai, blėt. Ir tokius pat mafiozus, blėt, tas, žinai, savo torpedas dabar atsiuntė čia, viską tipo atvarkytis galvoja. Davai, einam, atiduosim jiem tas rytį. Ten žmonės dabar, blėt, tremė jie iš viso per prievartą išvežinėja, blėt. Eik, na, tipo. Į gulagus. Mes norim čia būti, ne, blėt, davai, šiauris šigali čia, blėt, Kur ten žmonės tai, išvedavo? Tremimai, blėt. Tremimai, taip. Jo. Pizda, nu, tipo, viskas. O kur Lietuvoje žodžio laisvė? Ir 8-6% rus palaiko šitą visą. No. No. Ten mane labai supykdė šią savaitę Švarco, blėt, video. Mane? You are very nice people. Get out blėt. Ten, bando gražiuoti. Žinai, kur žmogus negyvenęs. Šiaip buvo pora trigerių man tam video. Žinai, kur žmogus negyvenė Sovietų Sąjungai, tai jam Rusija yra tiesiog kalinka, blėt, vailokinės kepurės ir tas čiai padelis, karočiui. Patinka, kalinka ir jo, kas ir jisai, nepošyti. Čiai, čiaininka. Aš manau, kad Limai. Rusai gaus į šikną ir pastrauks. Ir aš šiaip galvau ilgą laiką, kad čia yra tas 39 metų Vokietija, Hitleris ir taip toliau. Čia dabar manau, kad čia yra 14 metų Vokietija, kurie gausi dūdą, bet ant tiek žmonės bus nepatenkinti, kad pas juos virs marinuosis tą nepykantą ir po kokį 20 metų. Putinas baig savo karjerą, nu, taip, pasitrauks ar po 10 metų, ar pats pasitrauks, ar jį patrauks. Kad jie norės atkeršyti, taip? Jo, ir tada su nauju charizmatišku lyderiu, kuriam bus ten 50, jie per 20 metų vėl kažkaip savo pramonę atgaivins, pradės karinius dalykus daryti, gamint blėt ginklus ir vat tada turėsim problemų. Aš manau, kad... Pokiu 20-30 metų. Mano dabar nuomonė yra tokia. Nes, kai žiūrėjau Švarcnegerio video, tai suvaizduoji, Švarcnegeri, tėvas nemėgo rusų, sako pasikabink, nukabink plakatą šito rusą, nes, blėt, rusai mane sužeidė. Seni, tu puoliai, blėt. No. Aš nesakau, kad rusai buvo geriečiai to pasaulinio karo metu. Buvo du blogiečiai. Jo. Bet tu puoliai Leningradą ir kai tu puoliai jų miestą, jų žemę, jie tave sužeidė ir tu vis... Ir tu, jo, tu nacis buvai, seni. Tu bandėjai, blėt, išžudyti milijonų žmonių ir tave sužydė rusas ir tu visą gyvenimą rusą nemėgai. Tai rusai nemėgs ukrainiečių, nemėgs vakarų. Netgi tie, kurie buvo on the fence, dar jauni žmonės, jie dabar visi supyks, nes iššuotėme, blėt, telefonus, planšetės, baldus karočiai kies, youtuberi ir po 20 metų jie jau kaip bus seniai, sakys, mes buvom achujena valstybė ir vakarai mums viskas spiso. Nes propagandos žaidimas veikia, blėt. Pripažinkim, Putinas su propaganda gerai tvarkosi savo šalyje. Savo jau pasaulis, ta prasme, viskas. Jau netgi tie, kurie Lietuvoje palaikė Putiną. Ir savo šalyje labai gerai tvarkosi, pažiūrėtų. Gerai tvarkosi, seniai, gerai. Jo, ten ne žmonės. Seniai, žiūrėk, tie, kad vienas žmogus per kažkokį video darimą kažką pasako, ar vienas žmogus šeinas plakat, nieko tas nepakeis, blėt. Nepakeis šitą. Žmonės toliau ir kuo toliau, tuo daugiau žmonių palaikys Putiną. Dabar mes turim su šituos staikyti ir nebūt naivus, kad patys rusai, blėt, atsibus iš kažkokio miego, kai 20 metų buvo jam plaunamas smegenis. Ne, bet čia nieks nedada dabar vilčių į kažkokį tai Rusijos tipo... Bet tas pyktis niekur nedirbs. Žmonės, kurie žiūri televizorių. Taip. Čia kalba eina dabar gal apie nepatenkintus žmonės, kurie gyveno gal truputėlį kitą vakarietišką labiau gyvenimą. Ir jie jo sprendimais dabar yra nepatenkinti, nes visas pasaulis yra uždarytas. Čia dabar žmogus... Bet kaltina, bet tie, kurie kažko neturės, jie kaltins vakarus. Jie kaltina vakarus, kad vakarai priėmė šitas sankcijas. Jie nekaltina Putiną. Bet žinot, kas yra, kad vatnikai
Niekad, čia kas tu niekad, dauguma. Instagrameriai, pavyzdžiui. Dauguma. Netgi Instagrame yra, sakykime, vakaretiškiausi kaip ir aš, mižniai yra, žinok. Žiūrėk, jie, kiek prasidėjo šitas karas, nei vienas nieko nesakė, blet, kai Instagramas turi išsijungti, tada visi chujovi ir kalti. Ir bet vis tiek vakarai kalti. Taip, vakarai kalti. Žiūrėkit, iš jų niekas Instagramą, blet, netina. Instagramas yra, čia jūs debilai iš jo išėjot. Tai yra Putinas, kuris atjungia, ne Instagramas, bet... Jo, jūsų valdžia atjungia, blėt. Jūsų valdžia atjungia, Instagramą, Facebooką. Jie vis tiek to nespranta. Jie nespranta, bet vakar. Tai čia, blėt, bet tai čia ir yra esmė. Durnumo, ką jie galvoja? Dar žinai, kas yra liūdnas šiaip scenarijus, kad neužmirškim, kiek yra žmonių tenai ir kiek yra tikrųjų vatnikų. Tie, kur gyvena vakarietišką gyvenimą, planšetį yra čiupinėję, arba išvažiavę ten kažkur iš savo Turciją. Tokių žmonių yra labai nedaug. Ir tie žmonės, kurie jau yra matę pasaulyje, tie blėt nesupranta. Aš nesuprantu, kaip gali stovėti propagandistė kažkokia, kuri ten propagandistai, kurie turi Italijoje vilas, šnekėti apie matušėlę Rusiją, kuri apsaugos mane nuo priešo kulkos ir fašizmo. Kaip stovi, blėt... Pasakoja tiems savo orką, gal bajomą. Pati šitą jachtą ir neišsilaikys. Jo, pati. Pantelė, tu žiūrėjai 14-20, tu žiūrėjai senesnis video iš vasaros, pavyzdžiui. Ne, nežiūrėjau. Negalėjau žiūrėti, nes žinau, ką jie ten šnekės. Kalbina 14-20, tiesiog bičiukas, rusų youtuberis, kalbina žmonės, tiesiog vasarą, net ne apie karą, taip, kokias kalbas mokot, kalbina. Ten kas penktas, blėt, su kažkokia Rusija simbolika, blėt. Su kažkiam kepūriam kariniam. Yeah. Klausia, biršai, tiesiog, kokias kalbas moka? Rusų. Ir žinai, ir ta prasme, Rusija, eilinė diena, vasaras, blėt, koloratkiam apsikabinės, blėt, Rusijos vėliavas sen. Kas penktas žmogus, blėt, gatvėj. Yeah. Prasme, jie, blėt, kažkiek, nu, fanatikai yra, net ne karo metu jie yra fanatikai, blėt. Yeah. Tai jiems dabar visas šitas kilės, blėt. Jie patriotizmą, jie taip patriotizmą mato ir jiem matys toliau ir nieks jų nepervers apsigalvo. Švarcnegeri, tie visi video, blėt. Vers. Ne, apsigalvos. Ateis čia gaus per nosį, blėt, ir vėl grįš atgal. Ne, tai... Sen, niekur jie neįs ir nelys. Aš manau, kad jiems kol... viskas, juos reikia izoliuoti nuo pasaulio, tipo, nes čia kol jie atsigaus ir pasiruoš, sen, mes būsim penkis kart labiau pasiruošę. Mes žinosim, kad blėt, yra dalbojobas kaimynas. Nu, senin, tu čia žiūrėk. Dabar tu taip gyveni, pavyzdžiui, pas save dabar daugia būti, ane? Ir lipi visą laiką pro kažkurį aukštą ir žinai, kad blėt, kaimynas dalbojobas, žinai. Ir vis su peiliu išbėga, Bet ir sūnų dar augina tokį, žinai. Ir tu vieną kartą, blėt, jisai prasileis. Taip gaus malkų, kad, blėt, nebegalės išbėgti. Sėdės dabar invalido važymėlį. Bet savo sūnų pjūdys vis, blėt, žinai. Ir tu žinosi, kad tas sūnus dalbajobas yra. Ir kad tu nesiimsi dabar priemonių kažkokių, tai imsis, nu, į vaikų teisės padavinėsi dar kažkur, tai nusipirksi gal kažkokią apsaugą, šunį vedžiosi su savim, blėt. Kaip apsauginį pastatysi. Kaip tu įsivaizduoji, reiktų jaunimą palenkti vakarų pusę Rusijos jaunimą, kurie dabar bus atjungti nuo viso pasaulio. Nu, nebešant. Tai vis nieko tu nepadarysi. Jie toliau tas procentas Putino laikančių kils toliau. Bet tai nereiškia, kad čia Europo nebus susivienijus irgi labiau. Kodėl? Tai nereikia žiūrėti dabar į tik tai į vieną pusę, kad jie, blėt, vėl sustiprės ir vėl mes šiksim į batą ir jų bijosim. Niekas jų prieš tai nebijojo ir labai gerai sakydavo mūsų prieš tai prezidentė, blėt, nustokit krūpčiot iš viso čia klausydami, ką jisai peza. Ir jis daug kartų yra labai gerai pasakius į tą pusę ir aš manau, kad gal aš per daug jau prisibazarinsiu toj, bet... Aš manau, kad šitas konfliktas tik tai parodys, kokia gali būti kartu vieninga ir stipri Europa ir tuo labiau pasaulis. Ja, kur Vokietija, blėt, bando viską blokuoti, blėt. Blokuoja senį, moka jiems babkės. Yra tokių niansų, bet čia, žinai, kiekvienoj šaly nėra... Ką, jums tau nerašo. Man rašo tie dalbojobai. Stonku rašo. Kiek visur, kiekvienoj šeimoje yra savo, blėt, urodas. Taip ir tenai. Yra kažkas, tai Šulcas ten vienaip kalbėjo, dabar kažką ten vėl bando kitaip, kitą dieną trečiaip. Bet esmė, išlieka ta pati. Visi vieningi, klausimų tokių ir iškelta yra byla dabar Rusijai Hagos teisme dėl Ukrainos nusikaltimų Ukrainoje visų padarytų. Ir į tą įeina ir Prancūzija, ir Vokietija, ir Lenkija, ir Lietuva. Ir Rusija, kuri vetuoja. Nes man atrodo, kažkaip negalima pradėti teisminio proceso, kol nuolatinės jungtinių tautų narės visos vienbalsiai nepatvirtina proceso pradžios. Tai
Amerika, Prancūzija, Didžioji Britanija, Kinija ir Rusija, man atrodo, yra tos penkias pagrindinės jungtinių tautų nuolatinės narės. Tai jeigu Rusija nesuvetuos... Tai... Kas nach sugalvoja Rusiją įtraukti sprendimų prieėmimą? Draugelį kiemę, kuris gyvena ir taip, nepaims žaisti fulės, tai dabar pis protas štisai. Tas, kur kamulį turi, blėt. Jo. Nu, nes jie du jas turi. Neturi, galus, šitas pats kaip neturi kamulis, jis, ką amerikonai turi kamulį. Arba kinietis turi kamulį, va tas turi kamulį. Tai žodžiu, amerikonas manau, geriausiai lošia. Šiaip sako, mes... jo, amerikonas geriausiai lošia. Tas toks... Apranga naujas laiką turi. Žinai, kas Rusija yra toks pijokų vaikas, kur ne, žinai, liepia draugauti. Žinai, kodėl rusas visada kviečiamas komandą, nes jis ant vartų. Nieks nenori ant vartų. Jo, jo. Tu skeli, tu pabūsi. Nu gerai, na. Ne, žinai, ką jisai, blėt, nuperka... Žinai, kur su lapinė kepurė senį vartą stovi. Likom rankom. Su penkia kampė žvaigždė. Ir babkai, kuris senį. Ir žaidė gatvių turnyrė, žinai, kur... panevežė kur susirenka iš skirtingų tipo rajonų vaikai lošia ir vienas, blėt, su vartosi su lapinė kepurė, blėt. Žinai, jis yra tas, kur ir visada kur vartos. Kelia, ir kampą kelia ir vartininkus polėjai, blėt. Žinai. Jo, jo. Jo. Ir seni, kur visada būna, blėt, rubinį nakutį. Visada, kur būna išmindžiata per patį vidurį bala, tai jisai kaip prikola rodo visiems, kaip gali šokti tos tešlinus. Nu, išbėgėjo. Žiūrėkit. Ko jūs bijat, blėt, kas jums ištripsit cukrinį esat, nu, žinai, tas gerai, kur perlė, kur jis loš, ai, blėt, lyt pradėt nebelš, jūs cukrinį esat, įsibėgėjai, ir tada dvi savaitės dar su tais purvinais rūbais vaikšto, nes motinė, ir mokyklai, ir motinė neiškalbė. Nes motinė algą pašal pagavo ir geria. Dabar. Ten skalbenkis neturi, blėt. Jo. Dima, davai. Jo. Matėt, išmestas Rusijos vėliavas į šiukšlinę po to koncerto, jo. Nuvarė su moky... Blet, aš apie tą koncertą... Žmonėm nereikia vėliavų. Ten du eurus. Jiem patiem nereikia... Du eurus gavo, blėt. Du eurus gavo. 300 rublio, ne? Du eurai. Du eurai, jo. Kad eik. Gazmanova po... Pirjot, Rusija! Ten jų dainas yra... Vat jeigu duotum Cecilijos klasiai parašyt Lietuvos patriotišką dainą, tai būtų pirmin Lietuva, nugalėsi visada, blė. Visiškai tie patys žodžiai. Na šaunuoliai, Lietuva, nugalėsim visada, tu kareivis mūsų, mes nebijom rūsų. Čia jūs galvojo. Jau gilesni lyriksai, blė, deep, na, šit čia jau yra, palyginus su rūsų propagandiniam dainom. O tas, kad vienodi žmonės buvo irgi Latvijos. Ką šiaip ar bairis? Gal ten data, blėt, suklydus? Ne, ten iš prieito koncerto. Sen, 21 irgi kovo 18 buvo. Nu, tai jie kiekvienais metais daro šitą metrą. Ir tos pačios mergos, blėt, ten gerai išvada labai. Arba tas pats video panaudotas du kartus, arba mergos tiesiog neturi fantazijos ir rengiasi vienodai. Ja. Ir už jų tą patį babutę abiejais metais. Ja. Ir jos tą patį gerimą. Ne, tą patį video. Tai O jūs matėt, nufilmuota yra video, kur iš paties to stadiko, kai Putinas šneka, žmonės švilpia. Bet čia feikas, man to. Sakai? Mano, nu, ne visi švilpia, bet buvo tas. Aš mačiau seniai, kad snaiperiai ten buvo sustatyti. Jo, snaiperiai buvo, vieninga Rusija. Aš tai neturiu vilčių iš vis, kad žinai, kad Rusija tikėtis, būtų nevieninga. Ta prasme, aš neturiu vilčių kažko tikėtis iš Rusijos. Kad jie susitvarkys, juos reiks sutvarkyti, blėt. Jie jau sutvarkytis. Ne, taigi Hitleris ant tos bangos, jisai, blėt, kariavo pirmam pasauliniam ir tada Vokietija išpiso visi per šikną ir turėjo mokėti reparacijas ir jisai tuo pasinaudodamas sukėlė visus, blėt, ir sako, mes turim atsimt, ką praradom. Tai lygiai tas pats bus, blėt, kai taigi yra dabar Putino, kur kalba palyginti su Hitleriu. Blėt. Matė tą video? Yra palyginimas, tipo, kad kalba lygiai tom pačiom frazėm. Tai visiškai viens prie vieno sudėta viskas. Rusas senis net savo kalbų nepasirašys, blėt. Jis nupysdins, atsisiūs musolinio kalbą, blėt, išbrauks tiesiog. A, mai svai planšetį dėlėm, blėt. Kaip per South Park. A, mai svai telefon, blėt. Kaip per South Park sugalvojo Cartmanas tapti Christian Rock Band, kur visas baby pakeitė į Jesus. I love you, Jesus. Žinai, tiesiog paėmė populiarias dainas. Babe, pakeičia Jesus. Jesus. I love you. Viskas,
yra Krishna. Tai jisai, blėt, pakeičia. Give me Jesus one more time. Tai viskas, paimi Hitlerą. Hitlerą kalbas pakeitė į Jews, į, blėt, į neonacis ir viskas. Tai varai tas kalbas, blėt. Jokia šis fantazijas. Kaip reikia jam pasakyti, kaip man juokingai yra ta, mes kovojom prieš fašizmą. Ten jūs esat fašistai, jūs turit svastiką savo, jūs turit Hitler jungeną, Putin jungeną, jūs einat į mitingus, jūsų vadovas pizina Hitlerio kalbas, metodai tie patys, tas pats denacifikacija, tai realiai yra nacijos sunaikinimas, ne? Tai viskas, ką daro Hitleris ir jūsų seneliai, kur jūs dėkojat spasybą dėdą za pabėdą, tai jūs kovojat ne prieš, o už Hitlerį. Ir tai, ką mes dabar turim, mes turim visiškai gražų, pure, blėt gerą, žinok, fašizmo gavau dabar. Ištaškis, nako, žiauri, gerą, žinok. Tokį, blėt, juodą, žinai, kur per filmus rodo toks, per kai kurios filmų buvo toks black kažkoks wormhole, toks, žinai, toks... Būtent, kur sakiau tą filmą, kur žiūrėjau apie stebuklingus gyvūnus ir kur juos rasti. Jo, šėlis, va, ir jis... Tokia masė. Jo, būtent, su Credence, tuo Credence, jisai, nu, žodžiu, pirmas, where to find them, Fantastic Beasts and where to find them. Tai aš matau, vat, Rusija, vat, yra, vat, šitas juodas, toksai, blėt, juodas sfera tokia. Kuri bet, gali įlysti kūną, apsimest kažkuom ir po to vis tiek logis. Bet aš, žinai, aš Putiną dabar matau tokį kaip blėt vaiką, kuris negavo, ko norėjo. Žinai, per gimtadienį negavo, ko norėjo. Nepadovanojo jam. Jo, ir jis dabar, nes jis norėjo greitą Ukrainos užėmimą ir dabar visą laik ryte piktas ir pasieteina general ir siūlo, žiūrėk, Vladimirai, gal tu nori gal tanks mėgsti, gal nori mes dar tanką nusiusim. O kiek tankų nusistrė? Žinai, ką Baltarus mes dar... Žinai, kur bando dabar Putinai visi lysti šikną, nes jis jau užsiraukęs, negavo, blėt, plysti iš nuo kurio norėjo, nes nebuvo parduviai. Noriu bombą dabar... mes. Jo. Negalim. Ne, bombas negalim. Pasakė. Noriu bombą mes. Bet galim išsiųsti 40 tūkstančių Baltarus. Bet nužudim. O tie Baltarusai... Jie moka karą. Jo. Blėt. Žinai, kur tu turėjai gauti, ne, žiūrėkit, per gimtadienį, aš turėjau gauti per gimtadienį Ukrainą, Lietuvą, Latviją ir Estiją ir negausiu net Ukrainos. Ir Baltarusiją. Žinai, ir Baltarusiją. Tema Ukraina turėjo būti ir gauti. Ir aš manau, visi su juo tokia pat retorika ir šneka kaip su vaiku, blėt. Su vaiku šneka. Teta Kinija neteitų to, blėt, diržų neduotų. Blėt, žinai, kur Vladimirai, žiūrėk, mes sukalbėjom su sirais, jie atsius 10 tūkstančių sirų. Nenoriu. Palik čia ant stalo. Jo. Matėte, kaip Gandonas, Gandon, skambino Putinui, kur skaito iš lapo. Kur kaip aš skaito? Nemok, nu realiai, nemok skaityti. Trukčiai. Ir sako... Jam nereik mokėti skaityti. Mes renginis ved. Mes skiriam... Ar mes apie doną šnekam? Apie doną. Sako, mes skiriam, man atrodo, mes skiriam, Čečienija skiria premiją už Bandero galvą. Banderas, kur prieš kiek metų miris, prieš 30-40 metų miris. Putinas sako, gerai, perduok linkėjimus, sako, kaip pagausite. Blėt. Rimtas. Blėt, žinai, Vat ko ten gera transliacija buvo. Vat ko iš tikro nebebijau, tai Putino, blėt. Sen, nežinau. Aš nieko nebebijau, taip pasakysiu, blėt. Jo, žinai, kas yra kažkokia ramybė. Žinai, aš taip pasakysiu, aš manau, kad nesu tokiai situacijai buvęs, bet kai, tarkim, žmogus ramesnis esi, kai, tarkim, kasi savo duobę miške, negu kai tave veža bagažiniai ir tu nežinai, kur veža. Tu, kai esi saudo, bet tu žinai, ką tu darai. Jo. Tu jau čia esi ramesnis, negu tu bagažiniai. Mane išveš, ar išprivartaus, ar čia sudegins, ką. O čia pasak, tu esi duo. Žinai, aš manau, kad didžiulis konfliktas nėra išvengiamas. Nesakau, kad čia po metų ar po dviejų, bet po kažkiek laiko. Bet, nu, bent jau žinom, žinai, šitą. Žinom, kad turim, nu, žinom, dabar kažkas zaibys yra tai, kad mes visi Va taip atsisu į Rusiją čia už nugaras, į rytus, va mes visi va čia dabar visi draugai, blėt, esam, žinai. Ir
Blet, jo, tas netgi mirt ne taip bijau dabar, nes žinau, kad mirčiau su kažkokiu, blet, tikslu, žinai. Toks kaip štilis, blet, toks vidury vandenyno, atrodo esi, bet nebanguota, ramu, bangų nėra ir toks tiesiog plūduriai, žinai, taip. Biški, ir labai suprantu, ką sakai, bet man čia dar biški yra ir tokia, kas negerai šitoj vietoj, tokia biški apatija užėjus, žinai, kur... Ble, turėjau šitų planų, na, kažkai namą norėjau, kažkai... Tas stilė, jo. Žinai, kur sėdi dabar... Kur nieko nebenori. Nieko nereikia, na. Ką tu žinai, Ble, kad čia to aš, reikia, stengi? Aš, kad atsikelčiu už lovas ryte, aš pasižiūriu rusų, ble, karius užšaunti. Man nepykanta rusam, arba žiūriu, ką jie pats pridirbė, tarkim, ukrainiečių... Kareiviams, ne? Jo, arba ukrainiečių ten kūn, nu, žinai, ligoninės apšautės. Mane... Iš lovos priverčia atskelti tik tai pyktis ir nepykanta rusui, ble. Ja. Tai yra vienintelė varamoja. Aš supratau, kad labai buvo toks Paldimiko ir aš kartu pasišėrinau įsidėjęs blogerį ukrainietį, kuris aptarinėjo instagramerius, kurie ten prieš paskutinę dieną verkė, ten devagojasi, kad čia dabar labai blogai. Tai aš labai su juo releitinu. Kai jo, aš matau, ble, tos visus verkinčius instagramerius dėl to, kad jie dabar nežinos, ką daryti su savo vidumi ir tą didelę energiją, kurį jie turi, neturės kur jos skleisti. Ar aš vis tiek jokausiu? Ar įtijuksit man Instagram, aš dirbsiu fabrikai, aš vis tiek jokausiu? Viską, nes aš toks kad esu žmogus. Dėl jūsų, man aš jokautojas, blėt. Aš jokautojas. Ir tas čiuvas sako, blėt, aš nežinau, kas man yra, gal aš, blėt, psichiškai nesveikas, bet kai aš matau, kai atkūro apsisnarglevę žliumbi, man, blėt, stovi vienys. Ir aš galvoju, pasikasiu, blėt, man irgi galvoju. Jo. Labai. Have chap, toksai. Jo. Čilptom, tom lūpom, blė. O kaip vadinti, OnlyFans Rusijoje, kaip tolka dle tibe, tolka dle vzroslai, tolka dle fanaf. Ai, dar norėjau. Trumpą pertraukėlę gal padarom. Ne, paskutinį apšnekam. Paskutinį didžiausią, ko gero, ukrainiečių sėkmingiausią operaciją, kurią padarė irgi žmogus be ginklų. Mačiutė, kuri nuodėjo 8 kareivius. Ble, a ne? Taip, seniai iškepė pyragėlių su nuodais. Tu jokavai. Ir nunešė okupantą. Ne. Nunešė okupantą, taip, malčiukį valgykit, va, vis nachui, nu dviesi. Ei, tu namo, iš kur jinai nuodų gavo, ble? Nu tai žiūrka, žiūrka. A ne? Pasakoja esmė, skamino vaikinas merginai iš fronto ir pasakoja, tipo, kaip sekasi, kad tipo, viskas chujovai, tos išrūdė, šaudė, ble, tie neišgyveno. Sako, maisto nebeturim, sako, badaujam, einam pizdinti, tipo, taigi jums ten rodė, kad maišus duoda su maistu, pašlautų nakui su tais maistais, van, blėt, davė maistą, sako, namo dilenijų, vosinčių lavėkų mirla, sako, suvalgė babutės piragėlių. Tai yra pats geriausias, blėt, best. Ta mačiut ir jau čia sėdi, blėt. Valgit, valgit, suskai. Na, dabar aš jums pačią skanę. Ir tokį, blėt, visą žiūrkį tą. Maža to dar Varažijoje jaučiu. Ir piktųjų dvasį. Andrei, Aleksijai, davai, prinesi. Dai, blėt. Varžtų vinių. Tas dar pusę bongę salaus. Užpariškia, kad dar žinai. Žiūrkis dar žinai, kur sumalė, blėt. Nu lupo, nuskuto žiūrkės, iškėpė sumalė. O, tak, blėt. Dėdukus dar į tuos piragėlius, žinai. Durmai, neaptam piktų vis tiek nieko. Bet atviltų, iššovė dedukas miškių dar. Ir pakėpė gražiai kiaušinio plakinių patėpė senį. Malčiki. Žinai, tokia ragana. Ragana iš sneguolės ir septynių nikštukų. Žinai, kur ateina pas juos su lasdėlė, paduoda, jau pamatė suvalgą ir išeidama tą. Atsirado, jėgų, blėt. Jo. Ir tokia, stovi pro langą, blėt, aš įsivizduoju. Nu što, parinki. Į langą, bet. Ką buvo iš čiopirą? Nu, vkusna. Kuši. Visą valį. Žinai, ta mačiučių tie liuksai nebeišsitėsi jau, blėt. Arba mačiutė, žinai, kur padavė. Kušai. Valgik. Nu. Valgo. Paskui suvalgis. Dabar. Ne, valgi, dabar šilti kolta. Suvalgė. Gerai. Ir žinai, tokia atsitraukinėdamas lazdelė.
Tiesiog, žinai, kur padavė, išeina iš tos chatos į langą pabelgę. Warzone. Padarė. Padarė. Geras bits šitas. Nu, ta prasme, ne bitus, istorija gera. Gerai pasibaigė. Labai gerai. Reiks, blėt, yra tų būdų, ne vien molotovais galim, blėt, rusą. Pabūtės, blėt, maladės, vis duok. Tai ir visa tauta, nu neįmanoma jų paim. Blėt, ir kuo greičiau visi suprasta, nu blėt, ir išeis. Nes to daugiau gyvų. Supranta jie, tie ten, kas yra, tie jau supranta, bet ir tie jau supranta. Jis. Vakar pasirodė beje irgi informacija ir telegramė, ir LRT, ir mane jau tas pradeda biškelį džiugint, kad žvalgyba Amerikos ir Didžios Britanijos turi duomenų, kad jį yra ruošiamas jau pasikesinimas į Vladimirą Vladimirą. Pakeitimą. Iš FSG, FSG Flying Saucer Gang leader. Remis Retro. Pakeist Putiną rado, ne? Jo, jo, jo. FSB. FSB. Flying Saucer Band. Bang, bang. Bang, bang. Blet, kiekvieną rytą atsikeliu ir galvoju. Blet, žinai, kad... aš 25 rytas, kaip laukiu, kada Putinas. O kažin bus... Found dead. O kažin bus nespalvota nuotrauka jo įdėta. Žinai, kaip būna? Mazolėjai? Nors žmogus amžinatės. Žinot ką, antroji daly parifinsim, kaip švesim Putino, švestume Putino smirti, dienį smirti. Manau, neužteks vienos laidos. Dienį pabėdą. Neužteks. Dabar padarysim kokių pažadų, kad mes kaip nekis centeris, kaip kanalas... Kažką turėsim padaryti. Va kaip kava veikia. Gerai. Filmuojam? Filmuojam? Ai, jau filmuojam? Jau beveik visą nufilmavom. Aroma Gold ant mūsų stalo, kapsulės, kavos kapsulės, bičiuliai. Greita, lengva, paprasta. Įkiši, nulenki, paspaudi. Yra. Ir va geri. Va tiek, va lygiai tiek, galit nuimt taimingą. Gali trumpiau. Espresso biš trumpiau. Jo. Bet yra visų skonio, yra su pacukruoti, yra veganiški, yra su natūraliu pieno flat white'as, jeigu čia neklystu. Jo, va šitas mano namuose. Espresso, kokos, šito, kaip vadinasi? Almonds. Kas yra? Migdolai. Migdolai, kokosų, migdolai, espresso, flat white'as. El caramelle, latte macchiato. Latte ir... Out flat. Ir šitas yra veganiškas, ne? Taip. Su avižų pienu. Katrą mes su stonkom ir dorojam, ne? O natural. Rolkidze doroja almondus. Taip. Alamonda, ir ne? Ir kaip čia tau gavosi iš aparato? Čia žinai, kaip reikia, keturių... Dėl to, kad čia pas jūs viena kapsulė dedasi, o čia dedasi dvi. Dvi ir pirmą kapsulės. Reikia baltą kapsulę įdėti, tada jis pasidaro pieninę tą dalis ir čia tada jau tik tai kava. Blet. Aš tai atsimenu, pačią skaniausią kavą esu paragavęs pas močiutę per kalėdas, darė karališką kavą. Tai buvo paprasta kava su Gogol Mogel. Su Gogol Mogel ir su Romu. Tipo, žinot, Gogol Mogel, ne? Kiaušinis su cukrum. Tai va su šituo. Tai kaip, tipo, kiaušų likeris, tipo, su kava? Ne, kažkas panašaus. Bet pats pirmas kartas, kai paragavau kavos, tai buvo net ne kava, o išvalgiau mamos padelyje kavos tirščius. Nežinai, pamačiau kavos pirštį. O jinai būrėsi. Jie sako, blėt, man sugadinai ateitim. Aš radau kriauklį, tipo pasiėmiau su šaukščiuku, žinai, paragavau, buvo su cukru. Ne. Ai, skanu. Toks prakošiau tarp dantų. Blėt, jimai, žinai, skramčiau. Blėt. Ir žiūrėdau. Ir Teodora, tu bėgioji po kamą. Mano tai kambarys nedidelis buvo. Okei, jūs klausė apie kavą kaip apie seksą. Dėl to, kad žinai, kaip tipo, tėtė. O kada aš galėsiu pirmą kartą kavos paragauti? Aš sakau, nu dar kai būsiu didesnis. O kai būsiu 10 man galėsiu? Jo. Žinai, ir toks teiraujasi, lyg tai čia jau toks jau big deal įvykis. Mm. O kodėl kai 12 tik tai? Sicilija jau yra gerus kavos. Iš tikrųjų, jo. Bet jinai, kai nueina į kokią nors kavinę, aš noriu latės. Sakau, negalima. Decaf. O aš pasakojau, kai aš geriau Romą su kava Dominikos Respublikai. Pasakau šitą ar ne? Kur tipo, vaikštam po Santo Domingo miestą ir galvoju, reiktų alkoholinio kažko, kad biški nuotaikai kiltelt. Ten nieks angliškai, blėt, nešneka iki dabar. Sakau, can I get rum cocktail? What? Rum cocktail.
Tas, ne, žinai, tas atbėga menedžeris. Rum coffee. Rum cocktail. Rum coffee. Jo. Įkalbėjo, perkalbėjo. Kavos, kavos karočiai pylė. Gerai, o romo galit? Jo, ir tada tiesiog romo. Ir aš niekad nesu tokia, nu, man kavutė su brendžiu ne tas dalykas, ką, ką aš gerčiau, žinai. Taip, bet dabar gerai. Nori brendžio geri brendį, nori kavos geri kavą. Ja. Nako čia maišyti šitos du pasaulyje. Tu nesu yra. Važiu, espresso martinį. Aš paragau romo su kava šūdus ir pasakyti. Mm. O espresso martinį geriai? Gėrimgi kartu. Espresso martinis yra... Kitai. Visiškai kitai. Grylis. Gelminenzo mėgstamiausi kokteiliukas. Jo. Jo, ane? Nes va tai va, ir linksma, ir... Gelminiai irgi va tu. Tu ir ta grėsija pasidaro. Žodžiu. Bet penkiom minutėm neskrešino tu jau pat. Tai čia šitą kavą, manau, moka pasidaryti ir gali ir jaunie, ir vyresni, ir vidutinio amžiaus. Ir švepliai. Nereikia nieko visai labai ypatingo turėti. Yra specialus aparačiukas. Kur čia pas mūsų? Va, šitas, va, Labai lengva naudotis o, ir yra kapsulėlis. Didelis kapsulėlį įkiši, va čia prasidara, įkiši kapsulį, uždara ir įverdi kavą, viskas. Taip, tai reikia pasidžiaugti, kad dabar Aroma Gold jums suteikė išskirtinę progą. 30%! Ne, ne, Rolandai, aš tik šiai perzinu tave. coffeeplace.lt su nuolaidos kodu VTP333. Pakuotės, pasirinkto skonio, jums kainuos. Tik 3 centus. Tai followingite Aroma Gold Coffee Facebook'e ir kas mėnesį laimėkite prizus, bei sužinokite visas naujienas iš pirmų lūpų. Tai vat. Viskas. Daugmaž, aš manau, viskas aišku. Daugiau Čia, kaip sakant, geriau vieną kartą paragauti, negu 1000 kartų išgirsti. Aš va šitos tik tai nesuragavęs, tai aš manau, kad... O pirma, apala, o tai ne? Iš pirmų lūpų, tai pirmas lūpas yra Nausėdos žmonos lūpas, nes jis yra pirma ledė. Tai yra pirmas lūpas. Ar kas ir iš pirmų lūpų? O kas eina iš lūpų į lūpas, žinai? Pirmasis lūpas. Kas? Valinsko bairį. Paslaptis eina iš lūpų į lūpas. Cheers. Reklamytė gera. Iš lūpų į lūpas. Blet, aš apsipiliu tuo malėjom. Aš visą savo cepelinais kvapiu dabar. Kijevo svestukų tu apsipilė, ne? Ir sėdžiu, aš tave žiūriu. O kvepiu cepelinu? Man, aš atsimenu pirmą kartą, kai užuodžiau savo prakaitą, paauglys, aš gavau, blet, kažkaip vegetą. Jo. Smirdžiu. Nėra tas žinai, ko man? Atsai... Užpilamas ribas. Jo, buljonų, žinai, iš kubelį. Tuksai. Bet jį, kai tas suvalgydavai, aš atsimenu, tik pradėjau draugat tame su Agne. Taip. Ir pasimyliu, taip, žinai, tas jaunimas. Ja. Ir tokie būdų, tipo, skulim jo kažkais, tipo, žinai, aš tai pirmas užpilamoms prakaits, ribom tom. Aš tai pirmas prakaits užuosdavau, kai kašę žaisdavom su vyresniais, žinai, ir tie jau bernai jaučiai. Jau jaučiai 16. Mulai 15-16, jau pažasis apžėlusias. Ir toks, žinai, stumdui su to vyresnėje jau prakaituoti tokie... Ir ta ranka į nugarą jo, šlapia, blėt. O tu dar toks dar normalių prakaito liaukų, ne? Va tik čia sudrėksti, jo. Žinai, šitą zoną. Ir čia pažasis dar neprakaituoja, dar nemoki kaip prakaituoti. Ir su vyru, blėt, žaidi 15 metų vyru, blėt. Ir tas toksai prakaitas ir toks... Blet, ir aš taip smirdėsiu. Na, ir po to jie išeina, žinai, mes liekam dvylikmečiai. Ir, blet, negi mes taip smirdėsiu. Ne, aš taip prausios kiekvieną dieną. Jo, jo. Man atsimėjom pas bratanas, irgi gal 16 metų, tai palauk, sak, bus taip, kad ryte per pietus ir vakare prausės. Nes, tipo, ant tiek smirdės ir aš guvau, what the fuck. Mam, čia neužkėjau. Vieną kartą per savaitę, sen. Aš iš savo pusbrolį išmokau pasiliesti kiaušus ir pavosti, nes taip realiai čia yra tavo hygienos lygis. Jo, jo. Nes čia yra pirma vieta, kuri jo, nes kažkaip vis, blėt, turėjau gal 5 metus gyvenime, kur tiesiog sėdi. Uf, reikia dušo. Kaip patinės rinktinės treneris, bet sendžia pirmas. A, ok, viskas čia antras. Bet kiaušus pasitrinti ir pavostyti ar smirdį ir nuspręsti, ar reikia eiti praustis, tai lygiai tas pats kaip batarkės būdavo, kur tipo kažką paspaudi baltą tašką ir ar pasikrovus, Palaižu. Ar nepasikrovus. Nu, tipo, kur... Ne, veikia, sen. Pirma vieta, kurią pasiduoda. Jeigu kiaušai tavo kvepia, nu tau tikrai dušo nereikia. Kada yra kvepėję kiaušai? Nu, nesmirdėję, ta prasme, toks odos kvepia. Dabar kvepia.
Padušo tau. Padušo, nekvėpikė už. Darom rinkimus. Tiesiog patrink ranką ir pažiūrėk. Nu, dai, pažiūrėk. Pizdu, pavostam. Nu? Nuo 1 iki 10. Gerai. Nu, senim, kvepiam. Muliukų rankos tu. Švara, jo. Normaliai, viskas normaliai. Kas yra normaliai? Aš, nes aš buvau dušė prieš podcastą. Tai kiek gali labiausiai kvepėti, sen, tai va, va čia yra 10. Senim, mat, ryte buvau šitam dušė ir po tenisiuko dušė. Nu, kiti tepa kiaušus sen, per spirantų. A ne? Nu, ble, man. Bet jau čia nelabai sveika yra. Ne, manau, kad gerai. Užpakai. Ne, nieko, ne, man net, net su mailu plauti neleidžia, sako, su vandeniu. Vazektu, Senį. Tink. Jo, nori. Jau. Nes buvo bairis dabar. Jeva kažkaip blogai pasijuto ir pasidarė kraujo tyrimą ir parodė, kad yra kažkoks fermentas pasikeitęs inkstuose ar kepinyse, kažkur būna, kai nieščia moteris būna. Ir jinai man skamina, sako šitą, va dabar net supragaitavau. Kaip sakau? Kaip suprast? Žinai, pažvengiamą būdu. Dar savaitę praėjo. Ir galvoju, reikia operaciją pasidaryti. Girdžiu, tipo, šitam sakytulikę, netulikę. Ko tu čia darai? Test. Sizojo. Ant testuko pasidėjo. Stovi aš prie rūbinę su to. Aš vis laukiu. Jo, galvoju, kas bus. Blet, ir aš seniai, žinai. Ir tas yra momentas, kai sako žmogus, kur miršta. Pergalvoju visą gyvenimą. Ir aš pagalvojau. Nes jie dar užmėtė. O primės dvinukai. Ir aš prametu viską. Tunnel vision iš karto matau. Viskas. Daugiau niekada gyvenime niekur nukeliausiu, nes tai bus tiesiog neįmanoma išvažiuoti iš namų. Mašiną reikės keisti busą. Blet, yra kažkas busas kažkoks normalus? Porsche. Galvoju, ne. Gaminu Porsche. Porsche busų nėra. Tada galvoju, blet, reikės jo, reikės kažkoks busas septindiečia. Kaip Lavrinovičiai, ką, žinai, vagonai. Gėlikus, seniai gėlikus šeiminė mašina. Blet, tada galvoju, palauk, kurkai, įračiu su kambariais. Jeigu darai bagažinės duris, tai pirštus nutraukiu. Matau, kaip jau išsikraustau į rūsį. Aš rūsį gyvensiu tada, vaikai viršuoj, blet. Va taip, va viskas seniai. Bet tada nebuvo taip, kai, ai, ne, nesunėšė, kur, blet. Pagalvoj, kaip aš blogai galvojau, gal nuliūdau, gal būčiau darėjęs. Aš tada žinai, sako, nu ir ką jie varodo, nieko. Nu ir nieko blogo. Nu ir ne. Nice. Tfu, bet buvo tas momentas, žinok, buvau, iš tikrųjų tai, pasakysiu, buvau jau pasiryžęs vėl būti iš tipo. Mm. Ir galvojau, koks būtų jausmas. Kaip aš. Grįžti į Pampersus. Nenoriu. Ir dėl to, galvo, blė, tas jausmas, žinok, man nepatiko, kur viską iš naujo dabar reikėtų patirti. Tai manau, varysiu šitą daryti. Kad tik tai ne. Tai tiesiog gyvid nebaig, blėt. Nu, seniu, kaip tu galvoji, aš dabar tą darau visą. kokį jūs kontracepciją naudojat? Ar nenaudojat? Nu, kaip senovė? Kaip senovė? Čia pranakarė odą, blėt. Kaudra. Senovė? Tai ant va šitos dalies, ne? Visaip. Ant klubų iš kitos visai, pusės. Visai. Manis niekad nenuvylė pulautus, tai kažkaip nu, mano gyvenimą dar nebai irgi, bet nu, sen, žinai kaip, tipo, nu ką, mažo ko būna. Yra tikimybė, kad mažas viržlus kažkoks tai išdykelis. Vienas. Įlys. Aš netgi su rankšluosiu bijau valyti tuo pačiu. A ne? Nu, kažkoks. Kad tu neužneštėtum. Nu, ne, nu, kad neužneštum. Neštum. Bet įdomu, kaip čia viskas, blecha mucha baisima, miškčiuka. Na, bet pazirės, mes išsiaiškinsim. Kas baisiau, karas ar trečią vaiką turėtum? Kas baisiau, vasitomį ar trečias karas? Ar frontas lenkantis per vieną? Vienas langelė. Langelės atjungia. Bet sako, prieskui prijungai. Senti, darykit robotinis kiaušus. Pasidarykit, ką nors įdomaus, blėt. Arba kaip Meksikos vienas reperis auksinis plauks pasidarė. Pasidarykit vieną auksinį kiaušą, pavyzdžiui. Nu, įsimesk. Turit babkių, blėt. Galit penkias štukas lyčkonį, blėt, ten kiaušą išlė. Blėt, kokią auksinį. Vieną. Nežinau, ar čia prikolas, blėt. Bet va, kiaušą auksinį nieks netai. Norėtumės, kiekvieną kartą, kad susitiktumėm, rolgu, parok, kiaušą. Du, palakys. Žinai, kas Katlerį tik. Va, tą daryčiau. Man telto tie žiedai jausysi, žinai. Ai, skylės? Bet tokie dideli. Labai tik. Blet, kaip tau tik. Aš tai visą gyvenimą, man žinot, auskarų manijakas, blet. Auskarų, va čia, čia. Zelka, kiaušiukų. Gerai, jeigu Putinas miršta, įpis šitą senį. Įpis auskarų. Kokia diametra? Blet. Ne, jį reik pratempinėti. Rolka kumštį galėtų parkyti ir nepaliesdamas, žinai. Jo. Jį reik pratempinėti, jo negali taip iš karto. Kaip pro portalą.
Ką reik pratampyti? Nu, jo, jie reik. Truputį, tai gerai. Truputį, plės, plės. Iš pradžių rolką galės pirštą kištą, dudu. Bet jaučiu koksai, ką žinau, kokie 3 mm jaučiu skilutė įmanoma. Ką jūs padarytumėt, jeigu Putiną nušauna kaip gyvulį, blėt? Tatiruoti darau. Tatiruoti, tatiruoti aš galiu dabar pasidaryti. Tatiruoti aš jį. Kol dar nenušovė, blėt. Ne, palaukit, mes kažkaip kito tema buvo. Kaip švestume? Gerai, gerai. Ne, davai neprisižadėkim, nes po to gali būt, kad reiks tesėt. Gerai, gerai, bet buvo įsigalvojęs? Ne, ne, aš, ne, ne, aš nebūsiu galvo ir aš nepasižadu ausies, aš kažką kitą, blėt, geriau. Gerai. Nes, žinai kaip čia, nes yra labai didelė tikimybė, kad nutiks. Jo, jo, kad jo, jo. Ne, laimėtų, ar mes turėsim, mums reikia sugalvoti simbolį, kurį mes kiekvienais metais, kaip, ir čia bus mūsų pergalės diena, kaip Putino nušaus. Jo. Ž. Ž, blėt. Žiauriai. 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 Arba, arba, žinai, te. Tema. Blėt. Gerai, Ž raidė man atrodo tinka su koloratiniam. Su koloratiniam spalvom. Ne, bet spalvom. Tai mėlyna, kokia nors. Mėlyna, juoda. Ne, savo, žinai, savo. Ne iš koloratkės, o iš LGBTQ. Daugias spalvės, tas margas spalvės vėliau. Tokia, arba aš, aš nenoriu gėjai traukti tokį purviną šventę. Mėlyna, geltona, ž, tokiom linijom. Mėlyna, geltona, raudona? Ne. Palakokį mūsų trispalvę. Geltona, žalia, raudona. Žalia, balta, mėlyna. Fioletinė, mūsų vėliau. Ja. Žalia, balta ir mėlyna. Bet tokia, ne, maždaug. Aš nebeatsimenu, kuris vėliau atrodo. Ai, aš tai buvau. O kokią norėtumėt dieną? Kokį gražiausią? Gegužės 9. Gegužės 9. Aš irgi sakau. Būtų idealiausia. Arba, arba gegužės 4. Per mano gimtadienį. Arba per mano gimtadienį greičiau. Gegužės 3. Bet čia žinok, kad kovas nesibaigė, kebra. Snygo. Tikiu aš šiais metais irgi snygo. Ne, jau kur tu. Plius 14 snygs. Aš tavo pasilenais, blėtsnai. Jo, kremanta. Gerai, kaip švesim? Nes čia pizdės, kaip švesim. Aš tai labai norėčiau, kad būtų švenčiama kaip 2/3 Europos čempionatą. Kad visi žmonės išeitų į miestą, dainuotų dainas, kažkas greitai sceną sumeta, Uspaskichas finansuoja. Išaldom 10 lemų Uspaskicho ir paskiriam šventį švest. Jo, jo. Jis už garsą, jeigu būna atsakingas. Grįžčiau gruot. Tinka. Žinai ką, Matėjo Šaits irgi nenusiplaus rankų savo, ne, ne. Bet Matėjo jisai Šaits. Irgi turės finansuoti. Krabų lietų padaryti. Išpalaus padaryti. Ir telemosodai lietų. Žmonės su skiečiais, bet ne kaip kėdainiuose perstais, kad lietų prigauti, bet atvirkščiai, kad neužkristo ant galvos. Jo, kas koncert? Nu, Mikutavičius turės, turės sudainuoti 3 milijonus. Ne, Mikutavičius atidaro. Mikutavičius atidaro. Ruslana. Veda. Veda visą renginį ir dainuoja, ir pabaigoje dainuoja. Ja, gerai. O kaip galvoji, Ruslaną prisikviesim tą Wild Dance? Nuotolinių nebent. Jo, nes, nes vis pasaulis nes švest, jai... mes negalim ukrainiečių. Lema, bet būtų krūtai. Jo, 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 jo. Ruslaną Ukrainai. Jie atsius video įrašą. Ja. Poh, zaibys. Prim... Savo žiūrim. Gerai, aš tai manau, kad pirmiausia, mums reikėtų nuvažiuoti pasveikint kaimynų. Prie sienos? Ne, kaimynai, ne, ne, ne. Bet... Ukraina, nuvažiuot pasveikinti tolimų kaimynų. Pirmą dieną? Jo. Antrą. Antrą dieną. Pirmą dieną geriam. Jo, nu, tai, tada sėdame. Ar ką tu, ką tu ten, blėt, leidas? Ant ko tu dabar, hai? Gyvas. Gyvas, jo. Ant euforijos. Proteinkė. Proteinkė. Ant serialą ar, ar ant, ant, ant... Ant vidinio jaučiasi. Vidinio. Jo. Saviugda. O mes su Rolka kažkaip gert pradėjom daugiau, ne? Ar ne... Mes nebuvom niekada nustoti. nu, tu, tu negerdavai vienas namie. Ne? Kaip ne? Ne, bernai, gerdavai visą laiką. Nu, aš nesijaučiu vienas, kad aš geriu. Aš kol apie tai žodžiu su bičiais tais. Kokį gėrimą gertumėt? O kas yra jų, ukrainiečių, jo, kas gėrims yra? Žinau, kad lašinkai yra. Harilka kokia. Harilka, jo. Harilka. Harilka, degtynė. Harilka. Nu, jo. Garbačiovkė. Susiduokit, žinai, kokie bus, atsiprašau, kad pertraukiau, buvo tarybiniais laikais Lietuvoj didelį 07 Saboninę, o 05 Masalskinė buvo, Masalskė, man atrodo. Mm. Tai bus, jau čia išeis degtinė, kur bus Zelenskaja. Zelenskaja. Žinai, nedidelėm. Zelenskaja. Zelenskaja marka. Bet labai stipri. Jo, nedidelė flečkutė ir vietoj kamštelio šalmas toksai. Šalmiukas, kaip Lego. Kaip, kaip sieros tekilai yra tas sombrero. Jo, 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 jo. Čia su šalmu. Ne, žinai, vadin, Zelenskaja marka.
Ir žalioj tokiai bankai. Žalioj mylė. Ok, blėt, aš tai nematau, kaip... Mano prancūzai išleis. Šitą, žinai kaip yra, Greigusas, Grei Zelenska. Galėtų tokį irgi būti, senį. Bus progin, senį, bus progin. Aš nematau, kaip pirmą dieną aš nenusikomin, ta prasme, iki žemės. Bet ne vienas namie. Ta prasme, aš eisiu su tauta. Kaip Europos čempionato pergalė. Čia bus kaip pasaulio čempionato, pasaulis prieš ateivius žaidė. Kaip pasaulis laimi prieš lazerinius tos ginklus. Arba kai ateiviai išmiršta nuo bakterijų. Armagedoną. Iš hamburgerių patrankų. Žinai, kaip Star Wars pabaigoj nest matinė. Visi šoka visuose planetose. Jo. Tai va, tokį norėčiau. Ir skambinti su visais užsieniečiais draugais, kuriuos pažįstu Amerikonų. Aš skambinčiau Latvijai. Kuomui dar kontaktų turiu. Aš Kuomui skambinčiau, nes tas buvo labai persigandęs iš tikrųjų, nes jis dabar įstojo, metė aktorystę ir pradėjo studijuoti filosofiją. Sprendžia savo problemą, žodžiu. Sakau, tuomai dabar tu esi, aš esu filosofas. Filosofas. Ir kai mes šnekėjom, sakau, ką veikia, buvo, man atrodo, antra karo diena. Nu, blėt, ką? Geriu bare dabar. Kas vyksta, kurva? Jo, tuomas. O jisai yra rezervistas ir jeigu pultų, nu, žinai, kai visi bijojom, kad nebultų Lietuvos, ten Suomijos dar kažko, tai jisai turėtų eit kariauti, nes Tuomas buvęs kare. Vienas iš pirmų, ne? Ne kare, kariuomeniai, visi išnieku. Atsargojas yra? Nu, jis dabar jo atsargoja, seniukas. Nice. Tai skambinčiau Tuomui pasiveikint, nes aš jam skambinu visada, kai Suomija rusus nupisa ant hakijaus ir dabar skambinčiau. Nes kam rol, kad tu? Aš tai užsieniečių kažko draugų nelabai turiu. Aš, žinai, kam dar skambinčiau. Bet aš eičiau, aš Boris skambinčiau. Johnsonai. Ne, tėvui sakyčiau. Nu, blėt. Tai davai, aš irgi Sauliukai tad paskambinčiau. Nu, blėt. Nu, tai kur tavo Putinas? No. O kaip tu buvai dabar nuvažiavęs? Ne. Keitės truputį kažką? Visiškai. A, ne? Tai propaganda, tai vakarų propaganda paveikė, ne? Jo. Vakarų propaganda paveikė. Jis YouTube'o prisižiūrėjo ir kažkaip buvo matyt prasileidęs ir pats supranta, tipo, blėt, sako, nu, tipo. Ne, aš tai, blėt, visų kanalų atsisakiau, pasiskambinau, ta prasme, pasilikau tą mini paketą, 7 kažkus kanalus, ten, na, kovo, blėt, man nebereiktų nesąmonių iš vis jokių. Nieko nebenori matyti iš tos pusės, jeigu anksčiau dar buvo kažkoks tai palankus, o galvo, žinau, kalba, vat, viską nori pamatyti, pažiūrėti, sen, niekada dar nebuvau taip persisukęs dėl nieko, pakeitęs savo nuomenės, aš dabar, blėt, noriu ukrainiečių kalbą išmokti. Išmokau. Ne? Nu, tai supranti. Aš, nes ten, jeigu žinai kažkiek lenkų, kiekvienas vilnietis žino lenkų, ir kažkiek rusų, tai ukrainiečius gali suprasti. Ir aš suprantu, kai jie kalba kažką, viskas. Aš tai kažkiek biški rusų suprantu, bet jo suprantu. Kažkokie man jų žodžiai artimesni yra. Labai. Graži žinai, kalba, man vėliava jų graži, žinai, viskas ten gerai. Eitumėm himną mokytis Ukrainos. No. Tokį gatvį. Labai gražus, beje, himnas. Labai gražus. O kur varytumėm Ukrainai, kurias vietas? Nu, salą. Gyvačių salą. 100%. Odesa. Jo. Tai Odesa gal dar nebus paliesta, blėt. Aš manau, kad reikėtų važiuoti su mašina pro Lvivą, Kievą. Odeska. Reikia tokį... Bet į Mariupolį. Europą. Jūs norėtumėt pamatyti Mariupolį, kaip atrodo. Mariupolis kaip atrodo. Nu, po viską. Pasindomam operatorių dar kokį, nufilmuotumėm. Nu, blėt, ką ten filmuot, skausmą ir... Nu. Ne, nu, bet nu, žmonės, kaip jie jaučiasi po, nu, tai žinai, būtų vis tiek puspergalę. Tai... Eiktų nachui. Važiuosim. Blėt, aš kaip noriu su tais kareiviais atsisėst pakalbėti, papasakot. Blėt, žinai, taip, su bičiu. Savo experience'ą papasakot. Jie man papasakot. Sen, jūs neįsivaizduojat, ką mes ten prieteliu. Kai mum baisu buvo. Mum baisu buvo, aš prieš kamerą šnekė. Aš žaidžiau, žinai, ką galim sakyti, ko negalim. Aš žaidžiau tenisą ir apie jūs galvojau. Blėt, pasiėmiau apie. Aš kiekvieną vakarą atsiguldom į lovą, apie jums galvojau. Ketvirtam aukštis savo namį. O ne? Žinai, kur tai. Blėt, kol užlipdau tais laiptais, žinai, kas buvo baisiausia, kai lipi iš pirmą į ketvirtą, kai lipi aukštą, blėt, tiek daug pasikeičiu pas jūs viską. Aš nespėjau sekti viską. Jo, telegram. O pas mane, žinai, lifto nėra. Tai pamiršti pysti apačią. Norėčiau ir aš pasidėti.
tiesiog pasidėt, paklausyt, jo, ką jie šnakė. Kaip sekės tas istorijas visas. Aš norėčiau jiem nuvežti savo moteris. Žinai, jo toks atvažiuot su šešiom lietuviam. Va. Čia ką mes geriausia turim. Dovanojom. Žinai, kaip per fulę apsikeičiu. Vėlėlis. Jo, paspaudžiu rankas. Tai ačiū lietuvės moterį. Aišku, jos savo norą važiavo, nieks jį nevertė. Tiesiog paklausi, ai nieks nenori su Ukrainos kariam? Mergos nenorėdavo bernuotis į Ukrainą. Mes nebenorėsim, dabar bus apsivers, mes negalėsim išleisti mergų į Ukrainą. Jo, nes dės visus ukrainiečius jos. Jo, visi ukrainiečius dės jas. Bet jos, nu ta prasme, bus perfect match. Taip. Ir galvos apie Zelenskį. Įsivaizduoji, kaip Lietuvos didžiosios kunigaikštystės genofondas iš naujo sužydės. Nu. Kosmos. Ir visi tie palikuo, nes kas yra svarbiausia, kad skirtusi, nu, kuo skirtingesnė genetika, kraujas. Tuo geresnis kraujas. Ir dabar, kai buvo įprasta, kai maišydavosi žemėse ir gimė ten pas mus valdovai, visokie didžios asmenybės, ane, kurios dar padarė pagrindą valstybei ir nuo to karto vėl pradės gimti daug iškilių žmonių, nes mūsų genofondas yra visiškai sumaitotas, tipo, su visom tremtim. Ir tai gerai laikomės, bet kai žinai iš naujo atgims po kokių šiam 7 metų, jo. Bus biškį labai tos, daug fainų žmonių. Žinai ko, mums reikia senis slaviško kraujo, biškį. Įmaišyt, bet to nepiktybinio. Nepiktybiškas slavio. Kovingo, grožio, moterim papą biškį trauksta toks. Papą biškį tai čia nuo baltų genetikos. Vyram drąsos biškį reikia dadėti. Biškį slavos, 20% slavo kraujo nepakenka. Mongoliukų, slaviukų. Kaip ir tartara, biškį baltiškų. Tartara, biškį 10%. Jodas, ikros lengvai. Tartariuk. Jo, pravažiuotumėm visą Ukrainą, manau, ne? Būtinai. Su, nežinau, nėra šalies dabar, kurią labiau norėčiau aplankyti, negu, nu, gal ne, konkrečiai nu, šiuo metu. Bet, nu, norėčiau, su visais. Duonos keptos, nes, va, jum lietuviškas, tik turime. Čiūtė, kaip pirakėlis. Pas vis da geres. Gyk reikia visu. Žinai, kur visi lietuviai važiuoja. O, žinai, kur išeina į kiemą. O, nu. Tai laimėjot, ne? Kad jis, žinai, kur... Kaip aš nusivilčiau, jeigu mes atvarom čia, tipo, su Lietuvos skrinas vėjo. A tai ką jis... Ką jūs čia nori? Ką jūs čia NATO, blėt? Jo, čia kaip žinai tuose... Mes laukiam, kol galėsim pasisot. Ir ką čia darysit mūsų moteris? Ne. Mes pinigus norim išėjo. Mes norim verslą kokį. Žinai, šitas filmėtas kietas riešutėlis, kur Bruce Willisas visus išdaužo, ten namas nukrenta. Bet teroristas visus išdaužo, baigėsi filmas, jisai išeina, ir tada tik tai policija atvažiuoja. Ja. Tu galvoji, tai mes tokie, žinai kur. Žinai, žmonės tiek pavargė, nu tokius žiaurius dalykus išgyvena kiekvieną dieną, ir vis tiek nereikėtų, nu ką žinau, po savaitės, po dviejų, po trijų, nu manau, vis tiek reikėtų kokius 2-3 mėnesius palaukti. Kol... Ne, aš pirmą dieną šitas bareblė, žinai, su trim šiandien. Kur save atsitraukdamas dar koks nors vatnikas, nu, tiesiog kojas. Aš nuo 8 ryto bare su išdažytais langais, blėt, nu, lauki pirmą ukrainiečią. Kol ateis, kad o ten žmonės tiesiog ateina, blėt, ieškoti savo... Maisto. Giminių ieškoti. Žmonių, jo. Hei. Rusiškai nemoku, blėt. Hei. Nu, slavo. Kliboch, pridurkis. Žinai, kaip Aršauskas tai lani toks. Give me a phone, I will show you what. I'm blogger. I will help you. We have podcast in Lithuania. And we support you. Give me your daughter, I will make video. Tell me some jokes. I will tell jokes. And I rebuild your country. Name city. I donated the money. You get? Yeah. Did you get? Yeah. 300 euros. Aš ką tik baigiau šaudyt. Go person. Tai sušaudyk šit. Shoot. Want some shots?
Oi. Bu, šiots. Blen. Jo, reiks kažkaip pridurkam nepasirodyti, ne? Jo, jo, daug kas pasirodys pridurkai. Jo, kažkaip irgi pagalvo, reikia kažkaip gražiai, nenuvažiuoti. Tokie kaip išvaduotai, triba katire, blen, žinai. Ne, manau, kad... Mesų nuveš. Aš žinai, kas, galim jokaut, bet jaučiu tik pravarius sieną iškart baigtus bajeriukai, kur... Ja. Na, pamatytum visą. Ja, ja. Ja. Dabar baigėsi, ne? Net kaip pagalvojai. Pagalvoju, nes niekas dar nesibaigė, iš tikrųjų, mes švenčiam tokią pergalę, bet norisi kažkokios tai pozityv gaidelės. Mes nešti, kad būtų ne, palaukt, žinai. Aš manau, čia dar daug bus blogų dalykų, bet jau, aš tiesiog noriu, mintim, blėt, kažkokio pozityvo, blėt, norisi. Norisi pagalvoti apie gerą pabaigą. O šiaip pati ta, kur Kabaevai iš Šveicarai surinko peticiją, ta jo, olimpiniai meilužiai. Žmonai liktai sako, kad jinai yra. Tai prisistato, man atrodo, kaip jo. Tai surinko peticiją, kad... Valink. Valink iš Šveicarijos. Varyk atgal į Rusiją. Blet, kaip turėtų būti ne fainai. Aš nematėt irgi toksai, kur čia oligarchija, jinai grįžė į Rusiją, jinai ten į bunkerį kokį nors pohujai. Ne į bunkerį, gyvens normaliai, blet, hatai savo. Nu, Maskvos centre. Maskvos centrese. No, nieks ten Maskvos. 108 kvadratų bute. No. Vienam iš. Jo, vienam iš. Ir rodė, kur rusų turistas, Meksikoj. Blet, niekur neįleidžia manęs. Sako, kas čia pasidarė? Einu į vieną viešbutį, neįleidžia. Einu į kitą, neįleidžia. Trečias, sako, klausė, iš kur esi? Sakau, iš Rusijos. Galingos. Neįleidžia. Iš galingosios Rusijos. Kas čia, blėdė, atsitiko, sako. Suvizduoja, jie nepagauna. Ir nieks neįleidžia. Tai žiūrėjau, blė, toks, kaip jisai pavardė, aš neatsiminu. Žinot, kur buvo ČBD tokio šou rusų, kurie pasikviesdavo žvaigždę. Lantelį žino ČBD. Ir jie... Aš žinau, kiekvieną vakarą, blė, 8 slašų. Raustai rusiški. Susilašin ČBD aliejus. Ir būdavo, kurie labai mėgsta, blė, tie žmonės. Ir dabar jisai, man atrodo, o važinėjo po Ameriką, blė, ar kur prie kažką karuselių priejas, irgi sako. Tuos, blėt, juodžius įleidžia, negrus skoročia suleidžia, manęs neįleidžia. Nu, blėt, to jum Vladimiras padarys, nahu. Ir aš senį net už galvos susiemiau, galvovo tokių žmonės, o jį ten dievina Rusijoje, blėt. Eiktum, nahu, galvoju. Ne, tu gali, blėt, su Rus išnekėti, atrodys normal, ir išlenda vis tiek kažkas, blėt, žinai. Nu, tai va, nieko, viskas bus gerai, kai visi busim po vienu prezidentu. Va, kas? Žiūrėk, koks... Davai, iki. A jums negeriau būtų Rusijai. Dabar jūs esat NATO, galvojat, puls, nepuls Rusijai. Žiūrėk, būkit Rusijai, bent jau žinosit, kad nebepuls Rusijai. No. Ramiau gyvensit. Tai NATO nepuola Rusijos iš tikrųjų? Kas per logiką, blė. Ja. Žinai, geriau būk vergu, tada bus ramesnis. Čia gerai gyvena. Nes nebus pasirinkimo, blė. No. Va čia rusiška filosofija, man šitai patinka, blė. Na, kur man būt, blė. Kur va, vergai, blė, su čempiono. Va čia ir vergu su čempiono mentalitet, žinai, rusas. Kuris, vergai yra, blė, Putino kurva. Bet jie galvoja, kad jie pasaulio lyderiai, na, vis nustatinės. Blė, iš tikro, žinai, džiaugiuos, biški, kad šitas vyksta. Aš džiaugiuos, kad rusas gaus tą neapykantą, kurią jis turėjo seniau jau gauti, kurią mes jo visi žinojom ir kad pasaulis baigs su jais, blėt, tiesiog, žinai kas, jos pakentė pasaulis, tiesiog nieks jų nemėgo, blėt. Ir dabar tiesiog užpisa visus karo. Žinai ką, čia tas kaip vaikas, kur, žinai, nemoki žaisti visai, ai pisk nahui namo, blėt, atsibodai, karoči. Draskis, čia kažkoks namio, žinai kur tas girtas pripys, Jo, sėdi toks, tai tegu sėdi kampi ir ten šneki, kažką pasakai, durų, tu durų, blė, tu vėl guli, blė, hey. Tai žinai ką, pisk namo, blė, jo. Lenda bus smirdantis, hei, ir tas, kur žinai, žmonių tas yra, ai, apsimetam, kad jie nėra, žinai, ir ai, davai nebeapsimetinėjom, kad jie nėra, pisk na, škarot. Ir tada moterį, buf. Nu, eidamas da. Karoči, gerai, viskai čia dabar. Gerai, jeigu tu ant tavo moteris, ką pasakyti, tu ne. Ką tu pasakyti, mano moteris? Nieks nieko nesakė. Sėdėjai girtas, pripisės kampe. Leido visi eit su visais bendraut, galėjai išnekėti, važiuoti, daryti viską, ką norėjai. Viską darėjai taip, kaip visi, ką daro. Dabar pripisai, blėdi. Nesąmonės darai. Eik tokias ir surodas. Eik, blėdi, lauk. Pizzerijai kažkur Kaune, jo, blėdi, Radis, blė. Ja. Aš žinai, su ko tu, blė, čia nervuojasi, kad bobą pis neduodu. Ką apie mano bobą pasakėjai? Ja. Blė, ne apie ją, apie tave, blė. No. Kurva, taip pizdą daviau tada.
Taip. Tai va, apie ką ir šnek. Na, apie ką ir galbu, blėt. Reikia vieną kartą iš kebabinės ištraukti. Dar. Aš tai žiūrėjau dabar, kadangi irgi labai daug kontentų, kol dar yra YouTube, kur yra tas friendly neighbor, friendly Russian neighbor. NFRZKZ, tas, žinai, ne, ten? Užpisais mane. Blėt. Užpisa mane irgi. Žinai, kad jis paliko Rusiją? Tipo, išvarė. Nu, ai, išvariau, donatinkit man kripto. Aš dabar gyvensiu Rusijai, dėl ko, Gruzijai. Dėl ko Gruzijai? Dėl to, kad Europos Sąjungai neduoda mums vizų. Jo, jis toks, net kuris atrodo, aš čia vakarietiškas, kuri anglišką turinį. Tu kurva vatnikas, jūs kiek esi, blėt, tu verki, kad yeah, we're fucked, I'm fucked. Yeah. Sen, jisai, blėt, prašo, kad jam donatintų bankus, tu sakyk, jeigu toks, blėt, esi šaunuolis. Sakyk, stop the board. Kad Ukrainai, blėt, aukotų pinigus, o ne kurva, sau, blėt. O, bet aš dabar... Yeah. Nebegali niekas daryti. Oh, it's really expensive here in Tbilisi. Nah, you know. No. Oh. Vis tiek tas kurva toksai, blėt, kažką kitą kaltin, toksai... Visada. Situation in Russia. Na, čia yra man tai kosmosas yra, blėt, visą laiką, kad kažkas jiems kenkia. Ir pas jos kraujį yra. Nes, va, sakau, nu, tam serialiai irgi, žinai, formulė, Nikita, formulės, Nikita kaltina, blėt, su vienodais bolidais jie važinėja ir jis kaltina savo kolegą, kad pasi geresnis bolidas. Mano chujavesnė mašina yra. Net, blėt, ne tavo chujavesnė mašta, tu levesnė rezultatą rodo, nes tu šūdinas vairuotas, nes tėvas nupirko tau komandą, Oluche, tu, blėt, žinai. Jo, bet, blėt, aš dabar kaip perbėgu per rusų visų pasisakymus, žinai, kur man tik dabar Benas paveiklis susistatė. Aš atsimenu, kai graikai laimėjo tą čempionatą, fulės, ir rusai atvarė iš ruso, ten vartininko ėmė intervą. Sako, ką galite apie čempionatą pasakyti? Nieko, ką, rusai favoritai, Latvijai outsideriai, viskas. Ir grupė iškrito, blėt. Žinai, kur, ir aš galvoju, kad jie prikoli... Žinai, taipa, jie rimtai, blėt, galvoju, kad jie geriausi visur ir... Sen. Tikrai. Jo, jo. Ir po to kaltina jaučiu visus, kad, kad dopingo neleidžia. Sen, tas su, blėt, su, vien su dopingo sukčiavimo, blėt, kaip... Jo. Kaip šit, kaip čia praslydo, blėt? Ta prasme, kuo didė... Nepraslydo, sen, tai negali olimpijos. Ne, jie nepraslydo pasaulį, bet Putinus praslydo, kur 9 blėt, procentų rusų galvoja, kad čia vakarai su pakišo. Kaip jokinga, kad ne. Putino žmona yra už dopingą teista ir buvo diskvalifikuota. Kaip yra šitas jokinga? Pas jūs visi blėt už dopingą, na. Putino veidį pažiūrė, blėt, pilnas dopingo kūro. Gerai, padarim per tą. Davai. Hebrytė, turim gerų žinių tiem, kas nori laimėti prizų. Tai dabar prasideda rimtas labai challenge'as. Mamos konservai skelbia konkursą. Iš esmės, reikia nufilmuoti trumpą video, kuriame jūs mestumėte į, kad ir tuščią kažkokį tai indelį, kuo originaliau, kažkokį tai indą, kažkokį daiktį. Tai gali būti, pavyzdžiui, tušinukai, iš šiukšlių dėžę, ten popierius ar panašiai. Būkite originalus, pasidarykit savo kažkokią tai kašę, savo įrankius ir siūskit video. Viską pasakysiu kokiu elektroniniu paštu. O dabar skelbiamas tritaškių metimo konkursas pas mus negyvo eterio kanale. Dalyvauja. Kas statom? Pirmas mūsų žaidėjas. Aukšto ūgis, stipra... A, gerai. Žiemo ūgis. Žiemo ūgis. 180 cm milžinas. Čia yra po vieną. Pramintas karštoji ranka, taiklusis pirštas. Lapinas. Čia yra po vieną tašką, šitie ilgiai ilgščiai yra po du taškus. Bet kokią tvarką mėtam? Nesvarbu, kai pagal tavo... Gerai, fizionomija. Jo, pagal tavo kaip tu... Pasukti lėtą tiesiai, tai reikia siūsti video, kur įmeti, bet tu turi įmesti, ne? Jo, jo. Reikia kietai kažkaip originaliai sužaisti žaidimą. Tai siūskite visus video paštu info@mamoskonservai.lt. Pasiekite mamos konservų Instagramą ir Facebooką ir laukite atsakymo, laimėjote ar ne. Tai galite mėstyti flamasterius, makaronus, pieštukus, viską. Gerai. O, patrin žaisliuką reikėjo. Vėlės prisigėlė. Gerai. Linksmarai. Gerai, laikas. Pasiruošti, dėmesio, važiuojam. Nulis, nulis, nulis. Bulvė. Nulis. Au! Ai, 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 ai. Ir, kaip arti, tinklas. Iš aukščiau lanka. Ei, paskutiniai trys. Wow. Le. Yeah!
Du taškai ir pažanga. Gerai, aš noriu greitai susireikti. Sveikinam. Kol jie iš naujo susikonstruos, aš noriu jums priminti, kad nelaukite kol kas nieko ir įsigykite mamos konservų ir jų produktų. Galite jų ieškoti visose prekybos centruose ir jų elektroninėje parduotuvėje karakara.lt. Ten šią savaitę gausite net 20% nuolaidą su kodu VTP. Taigi kviečiame įsigyti parduotuvėje karakara.lt ir nepamirškite dalyvauti konkurse. Mamos konservai turi visus skanėstus. Ir pomidorukų, ir agurkukų, ir barščiukų, ir užtapėlių, ir va, aštriumų, jeigu kas nors biškį mėgstat, jie lapienas, čia mano mylimiausios, va. Gerai. Davai, mes, kurą. Gerai. Na, kol kas laimėjim. Mantas, o kas laimės priz, konkursą, laimės visą šitą paketą. Pasiruošęs? Gerai. Opa, nėra. Nėra. Kol kas Mantas sąskaita yra du taškai. Mantas jau sumetė 4 žaislus ir nieko. Penktas taip pat netaiklus, šeštas ei. Ir pro šalį. Lankas, neskubėk. Ei. Neskubėkite. Ir nuo lentos. Pulvė. Au. Ir eina dvi taškiai. Dvi taškiai. Nu, negaliu patikėti. We are the gem. Matau. Nesame. O tai. Čempionas sėdė, buvo taip pat ir pastatytas. Kur atsipats iš kur metai? Iš kur... Einam, parakeisim katlį. Einam, dak, parakeisim, papasakos. Aš nenorėjau stonkui sakyti, bet blėt ištriniu pirmus dvi dalis. Ką daryt? Na, susinervau. Labai kažin čia buvo. Žinai, kas buvo keisto tokio šį savaitgalį. Nu, gal nelabai keisto, bet susipykom su Aiste. Ir pirmą kartą turbūt per mėnesį susipykom. Nes kažkaip tas savaitės be jokių emocijų buvo. Žinai, ant tiek nebuvo emocijų, kad tiesiog, o, jo, ką darom, ta, žinai, tokio, nebuvo, nebuvo energijos pyktis. Ir dabar spykom ir galvoj, blėt, zaibys, gyvenimas grįžt, pabiškį grįžt, žinai, jo, nes pykščiai, nes toks durnus pyktis, žinai, išėjo GTA ir karočia, man, nu, aš visada žaidimą žaisdams, blėt, gyvenu tą žaidimą, žinai. Pirmas dvi dienas lošiam kartu, aš palošiu, jinai palošiu, žinai. Gama seivo sužaidė. Jep, jau matai, kur lenkia, ne? Žinai, palošiam, viską aš matau, kas vyksta, istorija, viskas make sense. Ir praėjom gal pusę žaidimą, 5-2% buvo praeiti, žinai, per dvi dienas. Nu, taip, nu, su solidžiai, iki jo, tas penkto upgrade'as išėjęs. Žaidimo ilgis yra 4 dienas. Naujos istorijos, jo. Naujos misijos? Yra, ne, viskas tas pats, yra pora naujų misijų. Tiesiog grafika, seni, weather effects, saprasme, aš skrendu su lėktuvėliu ir audra prasidėjo. Okay. Eik tu nacho, aš galvau, karočia, galvau tikroje audroje su, arba lietus koks padarytas dangus, saprasme, pasidarai performance. Pasidarai performance RT, tai yra ray tracingas ir dar plus 60 frame per sekundę. Ten aš galvoju, kad Los Angeles, po to įsijungiam, tiesiog pažiūrėt drauno vaizdų iš Los Angeles 8K, lygitas pats atrodo, nieko nesiskiria, kur kompas, kur, ir nebus aš tas dėdė, kur du antrai sakydavo, čia fulio lošio tarčiu, bet blė, tikrai atrodo, kad esi Los Angeles. Tai susipykam. Nes pirmas dvi dienas kartu žaidėm ir tada vieną vakarą turėjau kitą dieną filmuoti, nu, anksčiau megot, aš sakau, va, čia mano seivus, taip pat lošk. Gerai, jinai ten paėjo gal 2-3%, žinai, ir kažkaip, ir blėt, tai jai reikia išvaryti, tai man, tai aš jį duodu lošti, jinai palošė 2 valandas, atsiplėšė nuo manęs. Tada aš gaunu palošti per pusę valandos pasyvę jos progresą, nes, nu, žinai, sijonai su PlayStation nemokų lošti, pasyvę per pusę valandos, tada painu toliau ir jinai lošia ne nuo savo seivo, blėt, o nuo mano visą laiką lošia. Aš atsikeliu, blėt, pradedu misiją vykti, žiūri, nesuprant, kas daras, blėt, sakau, aisti, sakau, lošinu man, tik ką man atidaro, aš tą lošiu, ir aš pradėjau tiradą savo. Sakau, blėt, šitas pats, kas skaitai knygą, kas 5 puslapis, paskaitai 5 puslapis, tada 5 praleidai ir vėl skaitai. Sako, aš noriu, kad žaidimas man meikintų sens, aš, blėt, viską pamiršęs aš prieš 9 metus lašiau, aš noriu, blėt, kad šitas žaidimas ir aš savo tą atsirado, sakau, gerai, na, aš vis nebežais. Sako, žais, bet, sako, aisti, tu turi tą savybę, kuri mane erzina.
erzina, kur mes kartu pradam serialą žiūrėti, pavyzdžiui, Outlanders, žiūrim 2-3 sezonus, peržiūrim, tada aš grįžtu, blėt, iš filmavimo, žiūrim 4 sezoną, 5 seriją, žiūrim, blėt. Sakau, tai mes kartu žiūrėjom, a, man nebuvo ką veikti. Žinai, toks, nu... jo, ir... Aš dėl to nieko nebežiūriu kartu. tai va, tas, mes net... nesam sužiūrėję nei vieno serialo, arba jinai užmiega, ir tada nebežiūrė, aš vien, žinai, ant pirmos arba antros serijos užmiega, ir, blėt, pražiūri 4 per vieną prisėdimą, ir tada, tai tu 4 žiūrėjai? Na. Blėt, nu taip, nes tu... Arba skrendam, tu pabaigiai pasakot. Ne, nepabaigiu pasakot. Arba būna taip, kur, blėt, aš noriu pažiūrėti šitą serialą. Blėt, sakau, nu čia toks daug, daug jausmų, žinai. Vis... Moteriškas. Nu toks, Sijonam. Blėt. Sijonam, blėt, skirtas. Jo, jo, jo. Nes, kur tai aš galiu vieną žiūrėti? Pagrindiniai nuotraukai, bičias su bana apsikabinę. Sakau, Jeva, tu nori, kad aš... Ne, iš nugaras. Dar blogiau, 6 moteris. Jai. Jo, sharp knives, blėt, sharp edges. Ir jų istorija. Kad visi bičiai... Arba ten kaip tarnaitė kokia nors. Jo, sen, jie tas kostiminės dramas, čia apie meilę. Apie meilę, čia apie meilė, kaip 18 amžiai, sakau, leis spėti, jinai turėjo iš vieno ištekėti, bet mylėjo kitą. Jo, sakau, čia visas tų laikų, blė, dramas. Tu buvai arranged marriage ir įsimylėjai kitą. Kiek dar skirtingų būtų, blė, gali baigti. Romeningas pulbojus. Čia dar gerai, seni, pas mane gelminė žiūri tos toks liūdnus, tos... Juoda balta. Apie gyvenimą, blė, kur... Nu, tik žiaurų tą tokį. Sen, mane pat taip... Man užtenka šiaip gyvenimą, aš daug kartų sakiau, savo gyvenimą, kitų gyvenimo. Dramos, tragedijos, nacho man išgyventi istorijų. Sakau, ką man dar žiūrėti, svetimas, žinai. Na. Aš jeigu noriu, tai pabėgt nuo realybės. Šiaip labai vakar kažkokia įdomus podcastas buvo, kur žmonės, tarp kitko tas apie karą, kur kalbėjau, užsiminė, kad mes labiau bijome ne mirti, o gyvenimo ir realybės. Realių faktų. Žmogus bijo labiau negu mirties. Ir ten labai įdomi tokia teorija yra, žinai, papasakota, kad labai... Čia tas Aleksėj Arestovič ar Asterovič. Jo. Mm. Žinai, ir sakau, va, ir dar kartą įrodo, kad ir aš nenoriu aš tos realybės, žinai, žiūrėti, aš noriu kažkur tai nukeliauti į kitą pasaulį, dar kažką, dėl to, vat, Hobbitą žiūrėjau, žinai, tipo... Tai aš gata žaidžiu, blėt, man smai, ką aš dar norėjau pasakyti, Aista dar turi tą mėgstą, jeigu skrendam į kelionę, tai tą serialą, kurį mes kartu šiemin atsidarys ir žiūrės, ir... Sak, tai žiūrėsi sausinėm, kad tau, žinai, jeigu tu norėsi, pabaigsi, vienas pabaigsi tą serialą, žiūrėjai. Ir aš sėdžiu, nai, šalia man sėdžiu, ir vieną, kim, nu, matai, blė, nu, žinai, nežiūri, bet matai, kažkas pyzdinas, ai, tai tas su to susipyzdinas. Nu, šovė, pagalbėjo, tas baseinį plaukiai pagrindins, tai, blė, ta, žinai, 9 sezono serijai, blė, tas baseinį. Bet nereikia su Succession, su Succession, va taip, buvo, peržiūrėjom, blė, 2 sezonus su pusė, jinai lėktuvių damušė 5 serijai. Dabar man nėra, aš maždaug žinau, kaip baigsis. Nes aš tik grįžtų, jinai žiūrti serialą, blė, aš kol valgį darau ten 10 minučių, žiūrti 5 serialą. O tu darai valgį. Jo, jo. Toks, nu gerai, na, saibys. Tai aš su ne... Ai, vienas šiaip tarp kitko serialą neblogą atradau. 1883 vadinas. Taip apie Oregon Trail. Gal apie 883 metus. Ne, ne, rusų. Tai kas ten buvo? Oregon Trail, tipo, žinai, kur jie iškeliaudavo ten iš Teksaso per šitos kalnus į Oregon. Oregon. Tai labai nebuvo, šiaip įvertintas 9 tai serialas. Labai įtraukė tas pirmas serijas, kaip ten, ir supranti, koks žmonių gyvenimas ilgai buvo šūdin. 1883. Tai to, tas ir yra. Jo, koks žmonių gyvenimas buvo šūdinas į beveik visą civilizaciją, žinai. Tik tai mes va dabar va kokį 40-50 metų turim normalų gyvenimą, kur vandens galim čiaupą įsipilti, jo, kur maisto nereik valgyti to, kur pats tik susimedžioji arba užsiauginai. Arba badauti ir mirti badu, nes nieko neužsiauginai. Jo, nes terlis chujovas buvo, žinai, nes trašų nebuvo išrasta. Ir kaip jie tiesiog su visais vežimais ten keliauja per žinai, per Indiją nuo žemę, nu, vietinį amerikietį. Šiaip neblogas serialas. Kur 2 mėnesius turėjo varyti, žinai, kur dabar nuskrendi, tipo. Jo, tai jie 5 mėnesius iš Teksaso į Oregoną keliaudavo. Dabar yra, kiek, 30 valandų drive'us tiesiog su mašinu. Aš tai žinai, tas ancient history, tipo. Neškos. Jo, gyvatės. Tai va dabar, jeigu mes su lėktuvais ten nukeliavom tokius atstumus, tipo, ar mums pavargstam, kaip anksčiau kariai
tipo užkariaudavo ten tipo Azijas ir rodo, žinai, ten tipo tas... Bet tai pizdavo 7 metus. Jo, jo. 20 jo, metų, seniai. Jo, jo. Šitos Romos legionė turėdavo ištarnauti 20 metų, tipo, kad galėtum, į pensiją biškį išėjt žemės gauti. Eiktum, na, vaizduoji? Ne, neįsivaizduoji. Kosmosas kažkoks tai. Jo, toks... Jo, Atila de Hunt, Atila... Tos planavimus logistinis, tipo, nu gerai, dabar vasaros galas, jeigu mes dabar išėjojom iš Prancūzijos, būsim Romai žiemą, bet blėt, jau Alpėse bus žiema prasidėjus, viskas turim pusį metų, mes turim dabar pusį metų tiesiog čia įsikurt, žinai, kur tu turėjai kažkokią ar gyvenimą ar kažką, blėt, negalim grįžti, nes sniego bus daug. Dabar tai turim pralaukti žiemą. 9 mėnesių susiras, žinai, kaip mūsų laduoda. Dėk, dabar taip, mes valandą čia būsim susiras, ką veikti. Ir o tu sodroj, sen, prie sodros ant saulės. Su pagaliuku, blėt, paaiškiai ten kažką. Žemės triuką, blėt, saulė kepina plis. Nu, tai ten 6 mėnesius, nes tiesiog oras bus blogas. Jo. Ir nuvaro, blėt, ir laukia jau kažkas jau. Nes jau sugalvoja, kad tokia praktika bus, jo, pranešėt. Tai galėjom varyti praeitis metais, jeigu jau taip. Jo, jo. Jo, kad kur ten mūšiai, kas 10, kas 15 metų, tai dideliai vyksta, žinai, su istoriniai šuoliai. Tai Marco Polo, tas italas, jisai taip keliautais. Jisai buvo nuėjęs į Kiniją ir atgal. Žinai, ir visą gyvenimą realiai prireikė. Jisai, man atrodo, dar į antrą kelionę bandė. Bet taip, tu nuvarai į Kiniją, ten pas nu imperatorių, blėt, ten būnė jo padėjęs kažkoks, tada grįžti, viskas gyvenimas done. Ar esame į Kiniją ir atgal. Jo, dabar įsivaizduoji, tu norit gyvenimas. Į Tailandą nuvaryt, norėtum, tu grįžtum po kokių 16 metų. Tiesiog, nes Tailandą norėjai metus pabūti. Stoji. Kiek ilgai, ilgai užtruktų eit, sakai? Nu, žiek. Ne, nu jie neina dėl tiesiog. Dėl domumo pešiom, mes žiūrim, pavyzdžiui, žinai, kiek. Ne, bet tu supranti, kad tu stotum visokiuose reidinti turėtum. Bankoką, žiūrim. Maistus susiras, blėt, iš kur turėtum gauti. Bankokas, pešiom, ane? Jo. Gerai. Directions, neduoda pešiom, nes reikia. Nes per Rusiją reikia, blėt. Rusijai nevien, tako net nėra pagal Google Maps. Gerai, blėt, simulate, shit. Nėra? Nu, žinai, nes. Sakai 16 metų? Ne. Nu. Ne, aš turiu meni, kad taip... Suvaikščiot gal, pirminat gal. Ne, taip kaip jie tada keliavo, tai jiegi neidavo tiesiog, jie įsikurdavo nu kažkuriai vietai. Nieko nebūdavo. Jie įsikurdavo, jie kažkokį mikroekonomiką užkurdavo, išsimainydavo dalykus, ko jiem reikia. Jo, išsimainydavo, ko jiem reikia, taip, nes maisto tai jie nepasims viso maisto su savim iš 16 metų. Jo, tai čia yra, žiūrėk, 10 tūkstančių kilometrų ir taip, jeigu non-stopu eiti pešimis, tai užtruktum 83 dienas. Nu, 84. Tai jeigu eitum tik po 8 valandas per dieną, tai užtruktum... Tai per metus nueitum, sen. Jo, jo. Su išeiginėm. Jo, bet turėtum kasdien eiti. Susidok, tai nesirgti, nepavargti. Ja. Neužsipysis, bet sekmadieniais vis tiek eini. Jo, jo. Ne, nu 3 metus, manau, 3 metus tikrai eitum į vieną pusę. Tad patai pasėdi 2 savaitės, nu ką, kuprinytė užsimėti. Baksas sarginis. Su maikutė išein. Kepka. Per Himalajus. Blė. Išeini su maikutį ir galvoji, kad pakeliui kažką šiltą tiesiog išmainysi. Kažką surasi. Išmainysi kažką, gausi striukę, po to nusileidęs nuo Himalajus striukę, išmainysi vėl į maistą atgal. Pradėsi haliavint. Gal, sustoji. So, blė, aš kažko meinu iš Tailando, einu tau gailas. Ne, lygos, bet kas užpult gali. Afganistanas, Afganistanas. Visas peškom per Rusiją. Nebenuėsi. Indija. Šiaip. Nepalas. Jo. Batman aš jį buvau filmą dar. Kaip buvo Batmans, tai paspoilink kažką mūsų visko, žiūrovai mėgsta. Ahujens. Gyvas liko Batmanas? Jo. Nesupratau, ar bus tiesnis, ar ne. Nebuvo įdovylę Batmanį? Buvo. Per ilgus. O alkoholikai vadinas laša... Jo. Nes tipo, va čia kaip Batman, dropheads. Laša galviai. Blėt. Jo, jo, tipo, kadangi buvo N13, tai Batmanas turėjo būti family friendly. A-a. Tipo, labai taip, vieną tipo mašiną įsmaugė ir užblurintas ekranas, tipo, kad smaugė. Ir drugs, kadangi, kad negali rodyti drugsų, tai buvo sugalvotas nuojas drugsas dropsai, tiesiog į akį įsilašinė ir tu jau, tipo, bet niekur nėra žodžio drug addicts ar kažką, tiesiog drop heads.
Taip, lašagalviai. Ir jie įsilašino, vyždžiai išsiplėtė ir visiškai ant ratų tokie, taip, ir bet tie lašagalviai buvo. Blet, man tas iš tikrųjų pravokino. Kai nesąmonė. Na, atsivesk savo 13 metų berniuką. Lašalūną. Jo, kur ten, blet, ten psichą, jį myslių darė pagal zodiako killerį. No. Taip, jis buvo įkvėpimas. Tai jis ten, blėt, paskambina, žinai, išneka, grinai, kaip buvo, jo, toks paimta iš... Myslius vis tiek geriausias buvo Jim Carrey. Sen. Šūdus. Pats geriausias myslius. Jo, su lasda. No. Jo, teatriniai, žinai, jo, kur buvo teatrinė vaidyba tokia. Mes 3 valandas žiūrėjom Batmaną ir myslius buvo tas psichas, tiesiog psichologiškai, nu... Serijinis žudikas, realiai. Yeah. Jo, jis buvo serijinis žudikas ir visas tas filmas Dark ir tada grįžom specialiai užsidėjom Tim Burtoną myslį tą YouTube'e tiesiog. Riddle me this. Ant kiek niresnis turinys pasaulį pasidarė. Yeah. Nes tada ir buvo. Visas turinys. Nes dabar technologijom tu gali perduot labiau tą niūrės. Jo, muzika to tokia žemais. Muzika, jo, viskas. Jo, nes tada efektu. Tiesiog būdavo kostiumai, tu kadangi kompo negalėjai naudoti, nes dabar tu realiai esi aktoris su Batmano kostiumu, bet yra visokių dar green screen detalių, kur tau gali kostiumą pakeisti per sekundį, tipo, jis ten pakeičia medžiagą, vos nežinai. Užsidaro. Jo, jo, va tokius gali daryti. O ten tu realiai su timpam, blėt, lakstydavai. Jo. Ir žalias kostumas. Žalias kostumas. Ir žinai, ką padarom. Jo. Laukus raudonai. Jo. Davai, raudonai. Nu ir jisai toks, aha, uždavinėja klausimus, davai tokį darom. Davai. O tu manai būtent dėl to, kad efektus geresnis turim, dėl to niuresnis turinys, ar kad mes nebūdavom pasiruošę kaip žmonėje, tipo, su grūzu tvarkytis, žinai? Ne, aš manau dėl technologijų. Jo, viskas. Nes, nu, ką tada... Ne, bet žiūrėk, vis laiką noris debinti. Blogis būdavo, kai tavo prezidentą nušauna važiuojant iš atviros mašinos. Nu, kažkai nebuvo nei technologijų, kyborgų, fantazija nebuvo tokia. Technologijos nebuvo išsivyščiusios, taip kad... Star Wars'ai buvo labiausia, kas jau... Nu, arba kopa. Kopos pirmas scenarijus. Bet, pavyzdžiui, Indija iki dabar negali daryti tipo, liūdnų pabaigų filmuose, nes sudegino teatrą, jeigu pamato liūdną filmą. Eik, kur? Indijai. Ne. Buvo padarė filmas tipo ne happy endingu, nes ten visiškai... Visi šokių turi pasiekti. Jo, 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 meilė, kad įsimylio, ten nelaiminga meilė, ar kažką uždengia kino teatrą vietinį. O matėte, ir jie, bet net nieks nedaro liūdnų pabaigų. Nes biški, kur, žinai, kur žmogus mažiau pasaulio matys ar smegenėlės biški. Ne tie gal mokslo gavusios, nenorim, nepatinka. Jo. Jie, blogai baigis ir kaip, kaip vaikui multiką liūdna pažiūrėti. Tai va dėl ko man liūdni nepatinka. Ir geriausias, kai užsienio reikalų ministerija. Patelis su paprastom mintim. Užsienio sakė, kad dabar rodys vietoj Holivudo, Bollywoodą kino teatruose. Labai gerai. Taip žvengiau, kai pamačiau tos supermenus visus tos Batmanus, blėt, aš jau matau senį, aš jau matau tą šitai pasimatymą varą su kokiu milijonierim, žinai, nu į kiną, pirmus pasimatymus pas tą lūpas ir sėdė būtų su gėliku atvažiavę. Jo, jo. McDonald'o nėra, žinai, kur padėti pavalgyti. Senį tas indų midžetas, kur Jamesą Bondą vaidino, indų Jamesas Bondas 1,10 m, žinai? Ne. Nenugalimas. Čia dar kitų Pandoros skrynį yra. Jie turi tokį kaip Hezbollah savo ir jis Jamesą Bondą vaidina. Su bombom pisus. Ir šokinėja. Ir jį visada nuo laiptų numeta. Nu, taip, bičą sušautuvo ir jį meta į tą bičą ir jis taip iš kojas atskrenda. Į tą segmėtą kaip žaisti. Blet, reikėtų, kad mums indiškų aš jums parodysiu. Davai pasidarom rusišką dieną. Indišką filmą. Iš kioskų maistas visą dieną. Rusišką planšėtę, blėt. Jo, jo, užsisakyti reikia. Turim užsisakyti per Kindle maistą į namus. Jo, blėt. Jo, tik. Ne blogas. Jo, per, nes ten yra internet Kindle, yra internet. Yra, taip tik. Tai pabandom, jo, bandom per maisto atvežimą kokį per Kindle užsisakyti, kiek pisime. Su adnaklasnik. Jo, tai va tiek va rusai pis. Ir skaičiuosim su tais karoliukais, kiek, po kiek gaunas, po kiek mesti, žinai. Mokėtų suskaičiuosim. Neįsivaizduoju. Gerai, Kadler, kaip čia padaryti, jie kainavo 12,40. O kaip 12? Jeigu čia yra 10 šitų, kaip 12, pažiūrėjau? Tai antra ir tos. Ne, tai čia 10 ir tada čia 2, ne? Taip.
Čia, žinai, 40 tada dar, centų. Ne, tai 4 tuos. Antroji lentynoje tik tai 4. Mm-hmm. Čia tiek dešimtinės, šimtinės, taip eina. Vienas, dešimt, šimtas ir aukštin. Sen, žinai, kaip atrodo... Sen, blėtai, kažkam filme buvo, aš atsiprašau. Tai ten skaičiuoja, kokiam čia buvo viduramžius, man atrodo, kažkokas rodo, kur skaičiuoja babkės, virčiuvas kažkoks prie jėsų snerios. Ir tą skaičiavkę sumalę. Kur, blėtai, ten suskaičiuota, dafiga aukso ar pinigų, ar kažkoks, ar duoklės, žinai. Ir jis mato, kad su to skaičiavkė dėlioja. Nepadarysi, ne. Nu, tai blėt ir prašau to namo išėjai. Blėt, koks čia, žinai kur, ar vikingai, gal vikingai dabar, nežiūrėt naujo šito... Sezoną ar filmą? Valhalla, vikings, Valhalla. Žinai, ne, kaip atrodo rusiškas telefas su skaičiavkė, tas tiesiog, kur paėmė ragelį ir kur... Apverti ir transičiuk. Na, jo, telefas telefas, o su fotiku... Kur laikrodžius suskaičiavkis, žinai, tas elektroninis. Jo, su fotiku irgi privirintas, su medvaršiais, tiesiog prie ragelių, kur taip pasiėmęs ragelį, žinai, taip pasiėmęs ir čia zenit fotikas. Tokį kaip su... O jūs atsimenarim tai, kad laikrodžiasi buvo kalkuliatoriai kažkurio metu elektrinė. Ir tarkim, iš 1908 atimtent 400, tai 1900 paspaudi vienetą, palauk, kol baigia mirksėti. Ja. Tada 9, tada 9 baigia mirksėti, jau 1, 9. Skaičiavkė mažytė būdavo. Ne. Jo, būdavo tokie, kur tie mygtukai. Tai čia vėliau gal, jau kinų. O čia rusiškas taip? Ne, aš žinau, sen. Dar gumos gali, į gumos į vidų sidėti. Paduškėlių, blėtų. Ja. Norit mano vaikystės spektaklį pažiūrėti? Norim, sen, žiūrį. Bet ne visą, ne? Ne. Gerai. Gerai, papasakok dabar kontekst. Trumpas info, mes esam kelis kartus kalbėję. Čia 96 metais, kovo 29, beveik čia va šalia, dienos mano mokykloj vyko spektaklis. Pastambi, pakalbam, tam keturis vaikus turi. Kas tas, nepažįst? Banditas kažkas. Šis normaliausiai, atrodo. Nepatenk. Toks, žinai, not impressed. Yeah. Pirmoji leip, VIP biletas. Kuriam čia... kurioje mokykla? Viršliškį vidurinė mokykla, kem penktą šūlę linkėjimai, tai mano tėtis čia filmavo su kamera, su tą juostinę. Tavo tėvuk. Konfiskuotai. O po to tavo tėvuk pardavinė, sako, norit, blėt, kasėtė 20 litų ir dar už darbą 10 litų. Taip. Išėjimo. Jeigu aš filmuočiau visai mokyklą, aš tikrai babkį iš to pasidaryčiau. Jo. Vieną kasetę, jo. Matau, aš atkopijuosiu. Nes ten seniai buvo... Bet reik su dviejais dėkais. Mano motina kažkada buvo filmavus, jos paprašė, tipo, tiesiog klasioko. Jo, mes kasetę paprašė, pis gražino, išsipista medžiaga visą. Sako, tai va, nebet ir man to ten trečios klasės kažko. Sako, niekad, na, niekam nebeduoti. Nes... Ištrynė, dėba? Nu kažką, nu, perrašinė, ten, žinai, ta technologija, sen, praplyšo jas, ten, vis... Ir, nu, ne tą paspaudį, sen, iš to ištrina į tą įsirašinę. Aš neturėjau videką, kur galėčiau 5 filmus šilės pažiūrėti ir ne, kažkas neatsitiktų videką. Kaip reikėdavo kasetę? Kaip reikėdavo kasetę įrašyti? Spausdavai play rekordą, ne? Ir tada spausdavai play. Peržinėdavo filmus. Ko toliau to blogesnė kokybė. Tai čia šitas vas, kai tik 20 metų pragulėjo. Ir tai man mamanė įrašė iš tos, kaip jinai... Iš kasetės. Iš kasetės į šitą skaitmeną. Čia turau. Atsiuntė, jo, ir čia aš esu ir vaidinu plėšiką Hocemplotą. Mūsų pradinių klasių mokytoje sustatė spektaklį ir man tada penktoj klasė aš vaidinau. Čia motyjai. Aš namuose pats piešiau pilį. Mama nupirko marškinius, pasivyklai pasiūlo kažkokius tai šituos. Gali ką galvos užsidėjęs? Skarą, man atrodo. Gali aš jums hipotetinių vieną. Perysim, jeigu ką vėliau dar pradės. Jeigu nu, gyvenat pasaulį, kur neturit antros pusės, ne, ir tusinat ten su panom, ir taip, būtų jums skirtumas, nu, gerai, einas visos impressed, būtų, pavyzdžiui, skirtumas, kai rinksitės tą paną, su kuriam taip eit permėgot, nu, taip, vakarėlis, ne, ar kokios profesijos jinai ir būtų jums skirtumas ar ne, kreiptume dėmesį, tai ne? Jeigu, pavyzdžiui, viena iš jų būtų policininkė, ne, jinai negautų kažkokią papildomą balą, niekad nenorėjot policininkę išpildyti.
Man toks hipotetinis būtų. Jums nėra kažko policininkai. Valstybės tarnautojai. Jo, policininkai išpys. Kur tai arba gaisrininkė. Arba dėl ko šitą klausimą vaikų darželio auklėtoje. Ble. Nėra tarp jūsų kažkokio bucket list. Arba vaikų darželio auklėtojas iš vis nieko nesakysiu. Bet nėra gerai pasakysiu, fetišą nėra permėgot su policininkė arba vaikų darželio auklėtoje. Man su mokytoje. Su mokytoje, ne? Mokytoje, mokytoje. Vat yra kažko. Kelintų klas. Nu, tai vyresnių. Jis, jau kur tris laidus vaikų turėjai. Jo, jo, jo. Tris vadas. Paskutinė, kur paskutinė. Let's dance. Jo, nuo ketvirtos iki dvyliktos klasės tris kartus praėjo jau. Ne, nu, tokį, kur ateina į praktiką atlikinėti. Į mokyklą. Na, kur, ne praktika, bet tokia, kur dvim septynių. Tik iš edukologinę. Jo, jo. Tik iš septynių, dvim šešių. Ar ne? Aš tai man policininkai pirmai vietą. Nežinau, prie manęs... Žinai dėl ko? Nes man atrodo, policininkai yra tokia atskira kasta, kad jie tik tarpusai pisas. Jo, man atrodo, policininkai tik su policininkai. Jo, ir kaip rusai, blėt. Kaip orkai. O tavo noras yra, kad ne tik jinai baustų, bet ir tu biškiai. Ne, kad į tą policininkų gyvenimą biškiai. Geno fondą aš praskėsiu. Nes jie, man atrodo, jie į mus žiūri civilius ir jie, nu, tipo... Lohai. Jo, lohai civiliai. Žinai, mes policininkai. Aš manau, kad policininkai pranašesnį jaučiasi iš kitos. Tai ir turi jau pranašesnį. Jo, jo, jo. Jie ginklą moka. Bet ir be uniformos, kai būna. Jie turi, visi, aš manau, išlaiko jau to autoriteto kompanijai. Vis tiek policininkai. Visi žino, kad policininkai. Mint visam gyvenimui, mint. Tai vas jį. Čia štai kur būna, jeigu hatai policajas, taip, bet negi jau nėra. Jau 10 metų patildo muziką, netylik, Antanėlis pas mus. Pažymėjimą parodys ir viskas. Ir nieks nemažiuoja. Sėdi penkias panas, o ne, visas nori tavis. Ir vien iš jų policininkė. Negi tu neištiestum, nepadavanotum rožės taip. Ginti saugoti, padėti. Seni, būtų istorija, policininkė. Aš laikau čia achievementą kažkokį. Čia kai iš kitos rasės... Dabar, kai tu taip užbildinai, kitos planetos. Jo, kitos, ne kitos planetos, kitos rasės, kai tarkim... Palici, palici. Jo, toks... Oi, palici, man atvarė negamai. Oi, negamai, policininkai. Sen, visas jos tiek su sektais plaukais. Aš norėčiau tai pamatyti atsektais plaukais. O tai buvo kažkas idėjas internete, buvo labai gražios policininkės sudėtos. Aišku, nuotraukos. Lietuvoje? Lietuvės. Pilna. Ir buvo tarptautinį puslapį kažkokį paskutį. Aš buvau vieną pasišėrinęs policininkę gražią, kur sulaukiau iš gelminę žvilgsnio. A ne? Ką tu čia, blėt, šėrinės? O dėl ko tie šėrinai? Ką aš žinau? Graži policininkai. Gražios panos fotkę padariau istoriją, kaip istoriją. Aš savo įsirėminau. Vėl tie šėrinės. Palauk. Čia yra kita rasė. Ant vienos pakabinai. Čia yra kita rasė. Čia yra aš kaip institucija šėrinaus. Norėjai pagirti ją? Visi, už ką? Tai įsidėjau. Už ką tu norėjai pagirti? Komisarą. už tarnybą. už aprangą. Nu taip buvo ranka. Pasirodė, kad taip žmogus. Taip, su lemenė. Ir tu man dabar pasakyk, kad tarp visų profesijų policininkė nėra ta, kurią labiausiai norėjo. Palici. Ir vis tiek vaikų darželio auklėtojas. Man ne. Kažkodėl, blėt. O man žinai, kas? Aš prisimenu. Man stuodės. Pieno kombinatų. Pieno kombinatų. Pienininkė. O stuodėsis. Žinai, kas man... Aš nesu gyvenime įlipęs į lėktuvą ir nepagalvoju. Ach, tu stuodėsis. Ne. Bet jums turėtų tada sapranga būti. Visa, nes jie įsterdėse be prangos. Ne, aš... Statusas. Sen, aš jaučiu, kad ant policininkai. Ne, sen, žinai, tas... Išstraukčiau guminį bananą, blė. Jaustusi, žinai, kas, jinai... Sakyčiau, kur esi pavojingiausiai vietai naudojus šitą bananą. Tau aš noriu. aš tai svajoju apie tą parduotuvę tarybinę, kur būdavo betoninės grindis, tokiais kvadratais, ir tie kvadratų skirtukai tokie metalai būdavo, kur būdavo išmindžiotos duobės prie kai kurių skyrių, ir pieno skyrių plaudavo, žinai, tokį kvadratą. Su aštunkė ta šluota. Ne, man kažkodėl tas kvapas yra toksai, kur tipo purvinas kažkokias fantazijas sukelia. Geras. Žinai, tas kur... Pa? Tipo, tu virtuvį norėtum ant virtuvinio stalo nudėti bufetininkę. Maksimos pieno skyriaus vedėja.
Žinai, kur pro tas užuolaidas tokias celofaninės. Įtemptas. Skersčiai. Čia apgamas toksai su plaukais. Dažais apgamą kabinės. Man kažkaip jo. Jei nuplėsta apgamą. Bet tau neskaudi, kai aš iškliūnu. Man, pavyzdžiui, sesutė visiškai nekelia jokių. Neina iki galo apkabinti. Sesutė tokia atrodo visada pavargusi, žinai, nemiegojus iš panaktinės. Bet... Gerai, o dabar atsitik. Man neturi sesutės jokio arauzolo, nesukelia, absoliučiai. O sen, o kaip masažuotojas, kur nuein? Ne, masažuotojas jau ir... Pala. Ne, tipo, nes buvo pagalvoję, ką aš, kai tipo, tavo daro masažą, Tipo, nu, ką žinau, nematai ten, tai landietė ar ten kažkokia lietuvė. Ką dabar darytum, pats savęs klausi, ką darytum, jeigu pradėtų šiknį glostyti? Nu, tipo, jo. Apsiversk. Sutiktum ar nesutiktum? Va, tam esmė, kad nieko mum nereik daryti, kai mum masažą daro. Aš kur kelis nuves, ten nuves. kur kamalys riedu, ten riedu. aš tai būčiau tiesiog įrankis, blėt, jos ne, reikia, va, tu taip ir sakyk, kad aš atsiduočiau. O ton masažo stalo nieko nesprendžia. Tas, kuris prie stalo, tas sprendžia. Tas sprendžia, vis klausim. Tavo mažiausiai reikia spręsti. Sprendimų prieimimus pas tavi nulis. Taip, taip, sen. Skill. Su aliejum, tai žinai, kur sėdmenis ir tada taip, ir suglaudžiai. Nii. Žinai, kur... Išį šikną, blėt. Geras podcast. Net karštą pasidarė. Geras. Ne, čia, fantazijų ne. Pasaulyje. Nei čia mes norėtumėm, kad tai būtų nei čia ką, tik neprisigalvotų. Jo. Negalvokit, kad čia mes galvojam. Čia idealiam pasaulyje, kai visi trys išsiskyrę esam. Taip, čia hipotetinis. Hipotetinis. Ne, jo. Bet policininkė pirmoji vietoje, ne hipotetiškai pirmoji vietoje, jo, realiai. Gerai, o norėtum, kaip policininkė, koks scenarijus, kaip tu su jie susitinki? Ar tu tūsia gerai? Aš noriu, kad pripistų baisiai. Aš norėčiau pamatyti, kokie policininkai, kad jie yra tokie pat žmonės, kaip aš ir mes. Aš esu matęs video, kur šiuo. O nebėgit gazdant savo valdžią pradėdų. Aš tai nes... taip suraginsim. Galim. Esat galėt. Kur lainą deda policininkai. Aišku. dar paprasti žmonės. Jie tokie paprasti, kaip mes. Dar gal net durniau. Dar durnesnį. Aš norėčiau, kad hatai tipo vienas, vis tiek, viengungis gyveni šiaurės miestelį. Nu, kur kitur gyventi? Nu. Viengungiai. Nu, gerai. Kaimynė policininkė. Jo. Ir kaimynai švenčia kokie studentai ir pas tai ateina policininkė. Taip, rankas, kur susidėjo, žinai, lėme. Čia pas juos triukšmas. Ne, pas mane ir... Ai, tu nori jie tarnybos metu išpist? Ne. Aš sen, žinai kas blogai, nes kol tu ją dėdi, jinai tą laiką galėtų skirti gaudyti tikriem nusikalti. Bet policininkai gali turėti per traukėlę. Išimt jos darbą. Bet. Aš norėčiau, kad jinai būtų, kad aš tik antrą valandą sužinočiau, kad jinai policininkai. Ai, jinai, kur tūsini. Kur tūsini ir šneki, jinai kokį metrą šiam penkių, žinai, taip, bet pakotkė parodo, kad... Ginklą, tą kokteilį duodu tavo taip. Senio, žinai, ką tu... Mikščiai va čia... Šiaudelį pabodo. Jo. Sen, pučiam. Ir čia šneki, žinai, tipo, nu, kaip jūs tą podcastą... Ai, va, tai, o ką tu, ko tu užsiimi? Ai, aš pareigūnė. Ne, aš... Tu policija. Aš darbe kartais pasižiūrėjau. Okay, sveiki. Kur, tai per patruliavimą. Ai, tu pareigūnė. Jo. Tai policijai ten žiūri mūsų podcast. Jo, aš 80% žiūri. Jo. Sen, labai džiaugiasi. Tell me fucking more. Einam, žinai ką, einam į balkoną, papasakas man. Lokitai. Einam parukit. Na, šiaip nerukau. Šiaip nerukau, bet parukys. Nes pas mūsų zūkai yra taip ten, kas pusę metų ten reikia praeit, žinai. Bėgioj. bet aš dabar parukysiu. Varam, davai. Atrukai? Davai, varam, parukysiu. Maži vaikai, blėt. Nėra geresnė jausma, kai iš kokių 20 žmonių būrė dviesiai išeit su pana ir tu dabar turi 3 minutės ir turi savo best of the best hitus išsitraukti, karai. Yeah. Nes per 3 minutės turi tai padaryti, kad nebenorėtų grįžti į tą visą makalą. Norėtų eiti į kitą kambarį, taip varam, atsisėsim ten, sofas, mozonas, taip neplak.
Ja. Blet, nėra turbūt geriausia jausma pasaulyje, geresnio, kaip tūsė kažkas pradeda klikinti su nepažįstama pana. Ir tada tik tai visas, blet, kas čia gali būti, žinai, gal, o gal mes draugausim, o gal šiaip tik tai sugulsim, žinai, tipo, kiek galimybių, blet. Ir tada galvoj, blet, tai jinai girlfriend material, ar tiesiog, žinai, tipo, ar čia vienos nakties dalykų. Ir tas visas svarstymas, žinai, kiekvienas šeimas parūkimus, tada, aišku, atsiskiri biškit, aš varu su draugiam pašneikia, tada visas tas žaidimas, blėt, kiek jums šnekės, ar jinai prieis, ar man reiks eit prie jos, blėt, ta visa chemija, ta tokia, žinai, mikro tas, mikro menedžinimas, jo, mikro menedžinimas, koks tai smagus, blėt, su mentim. Ne. Bet kuo, blėt. Labai, labai policininkai žiūri, labai džiaugias, kad taip visada gražiai apibūdinat juos. Pareigūnas? Pareigūnai jo, kad mentai nesakote. Man vienas parašė pareigūnus, aš nesakau, sorry, kad kartus mentų pavadinam. Ai, mes vien kitus mentus vadinam. Jo. Neįžeidimas, manau. Ne, tu gali sakyti labai, kad iš kurva mentus, bet kaip mes pasakom, tai nėra tikrai įžeidimas. Jeigu... Mes labai vertis ležuvis sunku, policija. Paliesim policiją. Jo, pareigūnai. Šunim nevadinam. Jūs sėkit, kokia moteriams alternatyva. Kokios profesijos vyras. Aš sakau, ugniagesys. Ukrainietis. Aš čia už save, bet... Mm-hmm. Zelenskis. Bet ir už Rokelį to pačiu. Rokelis pritars. Rodo. Man savo uniformą. Tai jūreiviai kokie bus. Uniforma turi būti? Jo. Valstybės tarnautojas, aro pareigūnas. Nu ne. Lakūnas. Ne. Politikai. Gaisrininkai. Ne, ne gaisrininkai. Tai ne policininkai. Ir ne kareiviai. Kareiviai. Kareiviai? Čia kada dabar? Dabar jau kareiviai. Ne, bet šiaip visada tiek. Visada? Ne. Yra tas filmas, net yra toksai, kur pamiršo pavadinimą. A ne? Ir esi ne apie filmą dabar galvoji. Gal. O tai pamatai bet kokį kareivuką ir iš karto tirpsti? Nežinau, man tiesiog tas spalva kamufliažinė labai. Žalia? Pavoji sen. Jo, jo. Slėpkis. O gerai, jeigu pamatai amerikiečių su smėlio spalvos? Tink. Irgi? Tink. Dar geriau. O jeigu garbės kuopa, kur stom. O šauliai tinka, tie, kur renginiuosi. Net šauliai tinka. Ja, jie kilaits. O jeigu aš tiesiog iš H&M uniformą tinka, ar ne? Iš H&M tiesiog cargo pants. Tik sarnia, blei. Man anketa. Tinka, ar ne? Jo, ateisim. Parodik, kurių. Ne, kad karys, jo, jo. Jo. Nu, jisai gali tave apginti. Čia jau kaip ir... Su plaukais turi būti. Tai iki laitis ir tai svaras atkrenta. Ir svaras, ne? Tai rieš, žinai, kas rieka? Benediktas Vanagas. Ne? Nemėgsti, kai muš? Žinai, kaip Benediktas Vanagas toks vyras yra kaip saldainis kregždutė. Skanu, saldu, gerai. Legenda. O žinai, kokia dar profesija? Dar pašnegam apie tos profesijos. Eksi profesijos? Jo, šefė, virtuvė šefė, gera. Man būtų... Net jeigu žinočiau, kad pusryčių nepadarys. Tiesiog tas faktas, kad jinai labai gerai žino savo maistą gaminimą. Aš daugiau vyrų. O tau su šefu nekelia jokių seksualinių fantazijų. Nes jų, žinai, pirštai ten tokie, kur makaluojas, tokie švelnus. O kaip jie stringi yra? Jie reikia, blėti, žinai, ant savo tų asistentų. Jie tokie dušė. O kaip, pavyzdžiui, viešbučio? Sielos žmonės. Darbuotojai, kokia nors. Dar tos valytojas? Ne. Tos administracijos, kur palyd iki kambario. Yra? Konseržai. Ja. Administratorius. Konseržai. Nu, gerai. Labą dieną, laukiam jūs. Ja. Atvyksta. Ir, blėt, kažkas tai jo. Turi jos kažkokią tai galę. O kuris šiek tiek... Tai einam parodys. Aš norėčiau, kad jis už seksą karjeras netekt. Žinai, va tada būtų vertų seks. Aš tu klientai šiaip negalima. Nu, tai gerai, nes... Nesakys, kurinai galvotų, aš niekam nesakys, nes aš darbą gali netekti. Nu, tai aš irgi tad nesakys. Gerai, bernai, o jums, pavyzdžiui, moteris kariūnės? Ne. Aš sakau ne. Aš nemačiau tokios kažkokios. Nes aš nedatemčiau iki jos. Aš manim nusiviltų tiesiog. Aš sakyčiau, sorry. Aš vilko kelią praėjus. Aš toks, kur atsiprašau, kad taip greit baigiau. Bet vis... Atsiprašau už tėvynę. Atsiprašau kareivę. Kad nuvyliau tėvynę, blėt. Kaip čia reikia, aš nežinau. Žinai, ir norėčiau pasakyti, kad... Atsiprašau, kad nuvyliau tėvynę. Aš norėčiau pasakyti, kad antras kartas bus geresnis, bet nenoriu meluoti, blėt. Nes gali toks pat būti.
tada jau būsi išdavęs. Jo, jo, aš nenoriu nieko prisižadėti, blėt. Žinai, ką tu vertu geresnė? Tu su kareiviu vertu būti, aš į kurvą, tik menkas akmenėlis žemaitijos žemėj. Žinai, kas neseksi barmenis? Mm. Dažniausiai būna pikto. Ne, man barmenės su tatuškiam, kur man kokteilį daro, aš nežinau irgi, ar jaučiu top 3. Tatuiruotam rankom barmenė ir tau old fashioned barmenė daro. Ar padavėjo? Old fashioned. Aš barmenė, jo. Old fashioned tiesiog daro. Ir tu lauki, kad tuoj seksuali moteris tau įpils gerimuką. Na. Čia toks ženklas. Mm, nežinau. Aš tai laukiu tų 3 minučių, kai nuėsiu prie baro gėrimų, išsakysi, jeigu graži pana, kokį yra už baro. Žinai, kompanijai sėdi ten su antrom pusėm ir tas 3 minutės dabar išėjusi. Jeigu nori gražią barmenę nukabinti, turi būti pats iš kito baro dirbti. Jo, jo. Žinai, kas yra vis tom profesijom? Jie irgi, blėt, visi tarpusė. Vienam rate, blėt. Medikai, pavyzdžiui. Jo, jo, ten sesutės su daktarais turi sumesti, serdesės su pilotais, blėt. Toks. Tai išeikit kitų pasižiūrėt, blėt. Niek su komikais nesipis, blėt. Kas su komikais pisas? Nieks, blėt. Nėra specialybės, kad su komikais. Pavyzdžiui, dainininkai, nėra, kad dainininkai. Nu, ir. Ir. Senos moteris mėgsta. Senos žmonės. Ai, šiaip jo, tavo žmonai dainininkė. Va, Bartuška ir. Bartuška išėjo, jis kaip interracial padarė. Jo, jo. Bet čia nenatural. Čia nenatural. Žinai, kas yra... Piskimės tarp savų geriau. Žinai, kas yra seksi? Delfinarimo, delfinų dresuotojai. Mm, ne, kas jodinėjus arkliais. Jo. Jo, jo. Jo, jo. Aš šitą esu sakęs. Jeigu... Konkurės? Jeigu moteris mėgsta žirgą, labai mėgsta bybį. Ta prasme, jom persidu, ir tu dar stonku saki, jo meilė dideliam gyvuliui paskatinome, aš atsimenu, mes šitą turėjom diskusiją. Tikrai, tikrai čia, blėt, mane gali 99% taiklum šitos. Parašykite, ar tai yra? Parašykite, jo, parašykite, jeigu mėgstat arkius, bet nemėgstat bybę. Parašykite, ne, nei vieną negausim. Davai grįžtam prie senovinių laiškų, čia visi nuo, nu gal gausim, tarp seksas, tarp skirtingų profesijų. Jo, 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 jo. Tarp skirtingų profesijų, bet labai nu, būtų įdomi. Ne. Ja. Būtų... Mano vyras dirba parduotuviai, kur plastikinis langus bet, daro, o aš kasinį. Įdomu ir vidiniai. Ne. Paprastai, žiūrėkit. Ar... Jo, pareigūnų. Jūs darot... Tarp jūsų, tarkim, jūsų rato žmonių, tarp barmenų, blėt, kokie vyksta. Peripetius. Melrausas savo parašykit. Nu, nidai prisižiūri tų barmenų. Žinai, kas jo. Važiuoja? Barmeniukai buvo su barmenytėm. 20 ir ten daro 20 mečiai. Tūsus. Mums krepšininkė viena rašė. Uvais apsirengė tipo nidą. Hei, similiai. Ja, kur ten buvo? Staff parčius daro. Jo, ja. Nes visą savaitę dirba ir sekmaninį, nu, kas su kuo, staff party vadinasi. Fine, jo, fine. Svingerio. O ką nors ta Dior apie mane sakės? Žinai, tarp 20 mečių dar tas... O jinai šiaip Dior, jinai... O jinai turi berną? Turi berną. O jinai Vilniui turi berną? Aš pačiu vakar su kažkoje mašinai atvežė. Jis atvažiuoja, jis... O jinai dabar kūpą ne? Jo, bet ten jos broli. Zuikio darže, jo? O jinai ne zuikio darže, ne? Ką, jinai darže pritys kupole. Ja, ne, senai, ne, kaštonė. Krantinį, dabar kaštonė. Senai, jinai krantinį, man atrodo, dirba. Kaštono vadybininkė. Senai, jinai į pervalkos boškį išvarė. Boškį. Oi. Padarim per traukėlę ir davai, taisim. Laiškutė. Ir eisim. Tai ką čia gal ką žiūrėt, tiesiog. Gerai, rolkas. Minutę kokią galėsim. Ne, ne, būtinai panalizuosim. Na, kaip gerai, kad ne iš kart pradėjom, mes truputį apvalgėm čia gavo. Čia dvigubai daugiau buvo jo. Ir mes su pirštų pagalbėjom. Sumažint, kažkaip sustumt. Sūrė trūksta, čia mesos. Čia mum atvežė, jo, mum atvežė tokį va padėkliuką. Midpoint. Midpointas. Jie yra dviejose prekybos centruose, panoramoje, kur gurmės skrelis tas toksai, ar ne, food court'e. Ir taip pat Kaune Mega. Vėlėkai. Ir apart to, kad mes už pakosius pasakotumėm, sudėjo paragauti pirmą kartą, aš iš tikrųjų valgau tokius, vat, galima sakyti, pamarinuotus rieštukus, ne? Su trūmai sūris, labai skanus skani mesytė. Čia aš taip, pažiūrėjau, nežinau, vat, kokia yra. Čia vytinta kažkokia. Čia vytinta, bet įberiko. Čia parūkyta. Antra, tokia. Ne, vytinta irgi. Žiauris, skanu. Nori pasakyti šitą nerūkytą? Sūdyta, ne, nerūkytą. Okay. Rūkytą, gal ir rūkytą. Aš manau, rūkytą. Okay. Ir, nu, belengokas, skanumo viskas, toksai
padėkliukas, man atrodo, kaip čia, jeigu eini į svečius, tokį va padėkliuką pasiėmęs, gėdos, tą savo tikrai nepasidarysi. Jo. Žodžiu, apie čia viską patrūbūti. Rinkinukas, kai tu važiuoji į svečius pas notarį. Pasiimk būtinai ten tokių fainų daro midpointe ten ir suriukai, užkandžiukai visokie, bet taip gražiai svečius kažkur nusivežt. Yra tokių rinkinių su vynu, pavyzdžiui, jeigu nori, kaip kinšin duon, gal šiaip. Arba pa šeimos gydyto, jeigu sveini. Pasėdėt šiaip pašnekėt. Pasėdėt pašnekėt. Tai. Ir sudėjom maišelius. Pažiūrim, kas yra. Aš pradedu, greit. Gerai. Žodžiu, alyvo gitrioškė. Gaidys. Ahujienas. Čia mes turėjom dar traškučių su triufeliais. Tarp kitko, aš esu pas juos šitos dalykus jau pirkęs. Okay. Žiaurės kam? Lema, net nežinau, kas čia. Kam antelį gauni? Paragauk. Antienas paštėtas su trumais. Pas jie su trumais, matau, dalykus mėg. Čipsis su trumais. Paro. Labai skanu. Valgė ir Dovilė su Roku skanu. Pajūdė. Tuštukai. Ir žudukai čia yra. Skrūdinti migdolai Valencija su paprikam. Žodžiu. Gerai. Nuotos, o ne aš labai. Ispaniškas visokias mesytės. Va. Na, jau šitas namo dėsimės tikrai. Pavakuota. Šia vėlgi. Garantido žinot, kas čia yra? Kas? Nežinau. Saldainė. Marmeladas. Amareto Virginija. Turi gavai? Abrikosų piragas su migdolais. Yes. Wow. Ok. Ką žiūrėjau toliau. Pas mane irgi pamarinuoti, bet žiūrėjau, kokie krūtė agurkėliai. Tokie iešmeliai. Agurkėlis, svogūnėlis. Žalesis ankštipiris, mano šitas feivas yra visiškai. Irgi mesyčių, tokia pat kaip tavo įdėta, ne? Mhm. Basturma. Tai čia mums ir basturma, pusė, garantyda. Aš pasiemu smėl noru. Natūraliai jautiena, labai skaniai atrodo. Rūkyti. Ir čia... Šinuką turėsiu irgi. Taip, nu, jūs nežinau, ar gausite šinukus gal čia. Riešutų, kai čia va tokie, kaip mes matom dabar ir valgymus, skrūdinti migdolai su žolelėm užmarinuoti. Toliau, paštetukas irgi matau, antienas paštėtas su karamelizuotais svogūnais. Mm. Kaip skamba gerai. Ir gerai labai skamba. Paskui va, saldus riešutukai, šokolade, migdolai, rašyklis irgi. Midpoint, bene skaniausios dovanos. Ai, čia visas dovanų toksai setų rinkinys ir irgi saldainis. Ok, aš trumų čipsai, alyvogės, irgi paštetukai, jo paštetas. O. Gerą dešrą. O. Gerą dešrą. Mm. Basturma. Riešutukai. Šitie kokie geri. Kas šitokie? Šitie karameliniai yra. Saldus, migdolai žiauri, bet kokie geri. Cinamonu gal dar? Aha. Seni. Gal mainam, aš tau duodu visą ne. Šitą. Ne. Į vieną tą. Žia, nori mainyti dešrą į kažką? Norėčiau, į tušinukus gali du mainyti ir į šitą. Ne, nenoriu. Ne, aš mesytas galvau. Aš žinok, nieko išsimainyti nenoriu. Man aš irgi labai, nenoriu. Labai klausyk, gerai. Klausyk, kas nori alyvokės mainyti, ką nenori mainyti, agurkė? Ne, šitą aš labai noriu. Ar delti nenori mano alyvokės mainyti? Aš turiu gerų alyvokės. Savo alyvokės. O paštetą nori mainyti? Pas mane su trumais paštetą. O pas mane su karamelizuotais svogūnais. Ne? Gerai, tai Rolka papasakok. Pasakoju dar apie piragus, išpakuojam, paragaujam šitą. Du turime velykinį piragą. Su abrikosiais ar su... Labai skanus. Su abrikosiais ar su... Šokoladinis. Kokį norit? Abrikosinį gal? Rūkštis gal labiau. Davai, abrikosinį. Turim dar 30 sekundžių. Tai kebra, greitai pasakoju. Prieš velykas, itališki, kolomba, velykų piragai. Labai drėgnas, labai purus. Balandžio formos piragas jau tapęs yra svarbus atributas ir ant lietuviškų velykų stalo, ir ant pasaulinio. Ir pas juos rasite su šokoladu, migdolais, citrina, apelsina, pistacijomis ir kitais įdarais. Kalbant apskritai apie midpoint, tai yra autentiškas viduržymį jūros skonio ištisos metus tiekinti parduotuvę. Ispanišką, vytintą arba žalia premium kokybės Iberiko kiaulieną. Japonijos, Australijos, Čilės, vogų jautieną ir steikai. Milžiniškas vogių. Milžiniškas alyvogių ir kitų užkandžių pasirinkimas. Šitą mes matom ir ragavom. Ačiū. Oi. Koks geras, žinok, tikrai. Itališko, prancūziško, ispaniško ir olandiško sūrių gausa. Užkandžių rinkiniai, kuriuos mes matom, dieve, skanios alyvogės. Koks jis šlapės. Įvairiausio dydžio ir turinio.
ir gurmaniškų dovanų rinkiniai. Žodžiu, jūs rasite prekybos centre Panorama ir Kaune Mega. Midpoint.lt turi savo svetainę ir su nuolaidos kodu VTP10 gausit 10% nuolaidą visam krepšeliui tik tai šią savaitę. Tai nuo 21 iki 27 dienos. Gerai, Barbarai. Plėšiam su rankom ar pjaunam? Plėšu tiesiog. Plėšk. Jo. Wow. Tiesiog taip tu... Žiūrė, koks kremas vidui. Galiu aš atsikasti? Jum. Sen. Mentelį nori? Kaip kvepas kanė. Visi nori. Aš tikasi nori. Jum, va. Be kremą man. O kodėl žiūrė, kaip gražiai to... Man pateka be kremą. Gaidžio formos. Balandžio. Mai balandžio. Kaip skanu. Jokis. Nu, sorry, Hebra, kad valgom ir čepsim. Pats. Bet noriu pasakyti, kad ačiū jums dar už pudelius. Midpoint'as labai skanų kavą. Man atrodo, dar turi pas save, jeigu neklystu. Gali paskanauti, užeiti, pabendrauti, patars, pakonsultuos, tikrai pasiūlis. Įsiūlis, tikrai įsiūlis kažką. Jo, ja. Bet to palepinkit kartais save. Daug streso patiriam, aš manau, skanus, geras, kokybiškas, aukšto lygio, komfort foodas niekada dar niekam nepakenkė. O jeigu... Čia seniai tikėtų mitybai, čia svajonė. Visiškai. Riešutai, nesite ir pasūris. Geri riebalai ir baltymai. Viskas, ačiū midpointai. Einam toliau kalbėti apie nesąmonę. Nuo ryto iki vakaro, tipo, eina ten, žinai, baigėsi pamokos už klasinė veikla pradeda žirgynas, po žirgyno gimnastika. Čia Visaginė. Visaginė, po gimnastikos dainavimas, šokiai, muzika, tautinė. Z raidės formavimą. Ir sakau, wow. 14 vaikų dabar formuos Z raidę. Keturis vaikus turi, ten už vaikus palaiko, gauna ten šitas pašalpas visokias. Ir sakau, o, wow, tai čia tipo, taip, bet jaučiu brangų ten viskas. Ne, ne, pas mus Visaginė viskas nemokama, viskas savivaldybė moka. A jeigu iš tikrųjų rusai, daug geriau rusų būti negalės. A jeigu tiesiog rusų geriau būti. Dujas, naftas, ne, viskas. Na, mes išparėdame. Gal tikrai, blė, tegu užima mūsų rusai ir tada ramu bus. Palauk, žinai, reikia nedidelį tokį testą, kraustamėsi Visaginą, ten viską moka. Pagyvent. Nu. Ja. Miestas, metam. No. Ne, beautiful city, Visaginas. Davai savaitį varame Visaginą. Vat nuo šito podcast iki kito savaitį varame Visaginą. Aš su vaikais esu, kai vaikai išvarys. Tai varyk su vaikais dar smagiau. Dar smagiau, vaikam nemokam į būrelį. No. Ja. Ne, aš nemanau, kad mes sveiki, blėt, iš po savaitės būtume. Aišku, kad sveiki, seniai, geras miestas. Ne, Safas Vilniai galvo gavo, blėt. Mes kuruo Visaginį negavome šią savaitę. Už ką? Už ką? Buvo matys. Už ką matys buvo, blėt. Už ką būtų užmušęs. Rimtai čia. Jo, nežinau, ar aš, jo, aš nežinau, ar jis tik nori apie tai skelbti. Mes per podcast. Aš jo paklausiu. Gal jis tiesiog jaučiasi. Jeigu jis taip... mato šitą vietą, reiškia, aš pasikonsultau Safą ir jis leido. Jeigu nemato, tai, tai čia mes tik. Kažkur, blėt, šiaurės miestelį buvo su draugais, tiesiog jo draugelim, kur man atrodo, kažkas įpisu ir jam tada iškart įpisu. Va. Kodėl? Nes jisai... Nes pideras gal. Nes daro... Nes jis norėjo... Safas norėjo lygių teis, kaip ir mes visi. Aš vačiau čia ir... Aš tai nenoriu lygių teis. Aš tai nenoriu, kad Safas turėtų lygių teis. Aš nenoriu net, kad būtų lygios teisės tarp vyro ir moters. Man nereikia. Ne, ne, ne. Algos turi būti skirtingos. Kelkimės į... Tos... Mes turim... Aš tai nereiškia, kad vyrai nedirbtų iš viso. Mo moteris viską darytų. Galim nusikelti į tuos laikus. Aš pabūčiau stay at home dad. Visiškai, aš galiu auginti laikus, gulėti na lovą visą laiką ir žiūrėti serialus. Yeah. Žinai, ką aš pabūsiu Jonas. Aš pabūsiu. Vieną kartą gyvenim. Gali aš naks Jonas aš pabūt, noriu, Aistė. Aš noriu verk dėl visko. Yeah. Gali tu mane pirmą kartą pabučiuoti. Dabar man. Aš noriu dėl visko verkti, dėl visko pergyventi. Dėl visko nerimaut, dėl visko panikuot. Noriu apkalbėti visus draugus, blėt, kuriuos tik turim. O moteris tegul būna tas ramstis, kur... Jeigu podcasts dar. Dirba, sunkiai vargsta. Agirdi, 96 metais. Kovo 29 dieną. Sen, lygi 10 metų. Su jie, kad... 96 metais. Man buvo 12. Tau 12, o man buvo 9. Aš tik po 4 mėnesių gimiau dar. A ne? Oh my god, tu nebuvai gimus, kai aš jau vaidinau. Kiek tau ar keliu? Tavo motinu su burbulu vaikščiu. 2 mėnesiai? 2 metai tau buvo. Ketvirtų.
Plėt, kaip keista. Keista labai. 94 gimimo, what the fuck. Jo. Aš 8, 10 metų. Sen, tu galėjai va, 12 metų va, taip farakelį pasimt antrą. Sen, jūs sakot, kad aš į Matėjuką panašus? Juratė Paškevičiūtė mano klasiokė. Juratė linkėjimai. Iš visko į Matėjų panašus. A ne? Prasme, iš tavo, visų, iš savo mimikų, žinau. Ar su garsu, be garsu? Pažiūrė. Su garsu, su garsu. Iš mimikų savo. Blėt, saky. Mėgstu. Blėt, ta geresnė komija. Jo, jo. Raukai, tai šnekėsiu, jie pat spektaklį daugiau. Aš visą laiką su geresniais. Vien esam nutraukę santykį. Mano gyvenime aš visą laiką su geresniais ir savo partneriais dirbu. Čia man ne naujien. A, girdi, palauk. O čia yra Kaspariukas. Apsistatai gerai saktoriai. Kaspariukas, ne? Kodėl merga vaidina Kaspariuką? Nes nebuvo klasiokų normalių. Seni, talents naturals. O rolkai pervaidini, biški. Rolkais pervaidini, vadai. Sen, žiūrėk, pastabdyk. Jis jau rolko off-script var. Žinai, jisai vieną kartą prajokino, per repeticijas prajokino ir galvoja, dabar pamilkint man šitą. Reikia dabar vieną žodį, dvi minutės bandyti pasakyti. O jūs vaidindavot? Turėtų būti įdomu į save žiūrėti, kaip norėčiau tokio video. Yra kažkur, mačiau, šokių gal yra tokie, kur aš šoku, blėt, kaip įdomu. Labai keista. Ir esu matęs vieną video, kur buvau mažiausias, ten buvau, gal buvau 7 metų kokių, gal dar mažesnis, kokių netgi 5, sakyčiau. Per vestuvės, man atrodo. Nufilmuotas esi? Jo, per dėdės ir tėtus vestuvės. O kaip mūsų vaikam bus, įsivaizduok, jie matys kiekvieną savo vos, ne kiekvieną... Visi viską matys, jo klasiokis, kai suvažė. Jo. 2.19, kokie kurva bus. Pažiūrėk, tu, blėt, pažiūrėk. 2.19, žiūrki bus. Tu pažiūrėk, kokie žiūrki bus. Tu, nako, tai bus. O kai jūs turit kokias nors medžiagos iš savo vaikystės filmuotas? Tai va, tai va vienintelė, o paskui kitas turi nuotraukas, iš, kai buvo 14 gimtadienis Luna Parke kažkam, viskas. A ne? Jo, jo. Mano šiaip motina filmuodavo pasirodymus. Aš turėčiau turėti porą Humoro filmuot. Klubo, kaip pradėjai? Ne. Mokykloje, ne? Būtent. Jo, atvažiūrėjau. Humoro klubo atvažiuodavo motina no. Du devintais su VHS kamerą. Taip, TV3 pasitraukė. Filmuodavai. Mama filmuos, ble. Ne, taip. Darželio pasirodymus filmuodavai. Man bagotyrių reikalas yra. A ne? Tipo, filmuoti. Mano motina dirba, tipo, pasų, man atrodo, ar kažkur skiria. Nu, tipo, tas pats pastatas kaip policijos. Vyriausias policijos komisaratis. Tulp 60, žodžiu, dirba. Pasų išdavimo. Nu, ten, tais laikais buvo sen vienas pastatas tiesiog. Sodra, kebabinė. Kelių policija, pasai, ja. Teisės, viskas vienam pastatas. Jūrų policija. Jūrų policininkai. Nahui, greit kelių policija. Dobro 9-11. Antram aukštė tulpinių koks nors konspiracinis būtas. Vladavėt. Kalėjimas Rusijai, blėt. Jo. Vėlečka. Ar kokia ten pavardė? Jo, ir jinai galėdavo po darbo gaut kamerą, nes ten visi kur naudodavo, tipo, va čia, žinai, kur filmuodavo, ką tulpiniai ten kokį žmogų, jo. Žinai, nušautų žmogus su tą kamerą filmuoja, padeda mano motin vakar ir mano spektakliukas filmuosi tą pačią. Čia, nu, išsirašys. Jau kas nors yra žiūrėjęs tulpinių video, kur jie tai jo. Savo vilui, kad nors rodo, va čia kaski, ir aš su zuikė, blėtų. Žinai, kur ant tos pačios užrašyta kasetės. Žinai, kur tampo tokia lėlė prikimšta šiaudų žmogaus. Žinai, ta tokia ruda blema, kur žmogaus, kaip žmogaus kūna. Ir iš kartą. Ten, tren, tren. Yra viena medžiaga, kur tipo, mes čia dar darželį. Darom kažkokį, ne spektak, tiesiog ateini, du, vienas padeklamuoja, kitas padeklamuoja, išein, žodžiu, tik tai deklamavimas eilėrašio ar kažko, nes vaidybos... Sausio 13, pavasario 16. Raiškio skaitimo būrelį. Jo, vaidybos, nu, darželinukai, dar neprehendinu, kas tai yra vaidyba, tai tiesiog ateinam pas, ir žinai, kur vienas pasako, ir trenki kitam, tu sakyk dabar, žinai, ta, tu dabar, tavo eilė. Ir, jėgos. Jo. Ir aš ten padeklamuoju kažką ir tada reikia iškviest
savo tėvus pašokti, tipo. Ble. Žinai, ir ratukai. Tai mamyčių diena. Tu. Jo, nu kažkas to. Ir aš supratau, kad visam iš manis žvengia visi, ble, darželį, nes aš vienintelį šokau savo mamą, nes ir mama buvo kaip vyro vietoje, aš mergos vietoje, žinai, tipo. Jo, jo. Nes visi kiti kažkaip visada, nu, kažkaip ten panas su tėvai šokdavo. Jo. Arba bičiukai, net su bičiu. Aš kažkaip gavausi iš tų aštuonių vienas, kur motinų šoko ir man mergaitė taip pašakdina. Sen, kaip mane smagu buvo ten visi aptarinėjo darželį. Antas su mamu ten. Nu, tok, tai, tai man tas video man daug nemalonių emocijų kažkodėl, nes aš turėjau su mamu pašokti. Žinai, kas man vieną kartą buvo per mamyčių šventę. Dukom su klasiokais. Jaučiu antroje arba trečioje klasėje. Dūkom, žiauriai dūkom prieš pat pasirodymą ir laukiam, kol ateis mamos. O tais laikais, kai mes būdavom mokyklai, po mamyčių šventės ar ten po kalėdų, kol dar eidavom tėvai į susirinkimus, vis laik jie gerdavo. Mokyklai. Nu, blėt, visą laik buvo, bet ne tai, kad gerdavo, bet visą laik pabaliavodavo. Mums būdavo, aš atsimam, nu, geriausi šventė, žinai, kur mokyklai baigėsi pamokos, tėvai mokykloj, mokytė, gerėja ten šampaną, bankuchienų visokių sausainių, prinešta vynogių, bananų, multivitaminų. Mm. Ir tu po mokyklą, blėt, visą savo klasiokiais ir iki vėlaus vakaro. Nu, toks kaip prekybos centre, žinai, užsirakė. Ir pabaigs istoriją. Ir mes, vieną, man atrodo, mamyčių dieną šventėm, ir aš kažkaip susitrenkiau nosį, man kadangi buvo 7 metų lūžus jinai, ten po to daug kartų turėjo problematišką biški kas, ar tik kapiliarai iškart man kraujuoja, žoskai. Ir man pradėjo bėgti kraujas prieš pat koncertą. Ir mane pagulė, ir žinai kur senovinės mokytojos, atvers galvą. Ir aš kurva guliu. Springsti kraują, ne? Springsti kraujų pradėjau. Gulėk ir man neleidžia kelis. Ir aš jau iš jėgos atsistojau. Aš tokį didžiai jaučiu krešulį išspjoviau iš savęs. Nu, kaip du kumštukai mano, žinai. Ir kraujas vis tiek nesustoja, tai aš tiesiog stovėjau taip. Žinai, kai kraujas bėga, šaltas vanduo ir prie šaltos taip prilietęs ir kad bėgtų. Tiesiog šaldžiu nosį. Aš nežinau, kiek man ten to kraujo nubėgo. Bet kas būdavo, šiaip man bėgdavo kraus iš nosis tiesiog. Jo, kas sėdė. Audimas pakildavo. Sėdė, mes pamokoj brinkur. Jo. Toks, kur 8 metų. Kas mokyti, atsiprašau. Man kraujas bėgo. Čia džempus krūvin, gali pasisūti. Oi, man eik, tipo. Nu, varai. Čia stajakas tau. Jo, atlaši. Man kažkada bėgo kraus iš nosis pusę valandos. Jo. Ir toks, kur sėdė kažką žaidė su pirma dar PlayStation'o. O, gerai, kraujus bėga, gerai, eina į vonę, atsisėdi vonioj, leidži vandenį, nu ir taip paplauni, žinai. Da. Žiūr, plėt, jau pilna vonė, jau krūvina, ir aš pusę valandą susėdžiu, sakau, mam, man kažkas negerai, nes tai pusę valandas kraujus bėga. O, blėt, reik skambinat, kol greitoj atvažia, man vis dar kraujus bėga, kol atvažia greitoj, prikišo, blėt, ten vatos, ką uždegino karo. Kas yra vaikam, kodėl taip? Nežinau, ar tik kapiliarai gal? Mano dar tu nėra. Nenorėčiau pamatyti. Esu vieną kartą matęs Cecilijai bėgantį kraują iš nosies, kai tik tai gimė. Buvo kelių valandų juodas kraujas taip, išbėgo, tai nenori daugiau niekad matyti. Jo, tu turėjai tas būtų, ne, kur biškai. Nu, pim iš kartą. Įsikipti stalą. Gimdymo namuose. Šikt. Nah. Sen vaikas paperdi, nusiperdžia, jau išsigasto, aš ten taip ar žinai, taip čia blėt kraujas pradeda bėgti. Jo. Tai blėt bėgdavo vaikystai kraujas, žiūrė. Aš tai netgi kartais per pamokas, jau vėlesnėse klasėse, tingėdavau jeigu dirbt, tipo, tai pisdavau su krumpliais. Savo nosi? Tukšt į šitą vietą, kad pradėtų. Blėt, jokauji. Jo. Įsibėgėjus, galvai. Toks geras. Ne, sen tiek, tai reikia pum. Ir viskas kažkas. Dabar jau žinai, kad per filmus taip tie psichopatai taip daro. Kur, tipo, kodėl man trenkė, aš tau netrenkiu. Savo galvą, žinai. Ei, pala, ką tu šitai darai? Tu mane užpuoliai. Du kartus trenkiai. Skamingi policijos. Tai atsistongs tą pačią logiką. Ja.
Kontrolinė nenorėjai rašyti, blėt. Ne, arba reikėjo prasi... kontrolinį jau neišsisuksi, bet... Įkiši pirštą ir, blėt, ir čia jau per akį išlindus. Būdavo per, pavyzdžiui, per paskutinę pamoką. Žinai, kur nueini paskutinę fiziką, ten ne fiziką, kokia muzika, etika. Sen, tiesiog karštos arbatos atsigerk ir temperatūrų sukils. Grafito valgį. Ja, pieštuką, blėt, sen, atnėr, kad, blėt, mirsi nuo to grafito. Gal būt, kad dabar kaupės. Tai kaip šiferį valgyt, blėt, pieštuką šerdį. Aš netikiu, kad gerai tavo organizmų. susivartyt pieštuką į burną. Aš esu bandęs susikelt temperatūrą ir gyvsidabrinį. Termometrą sudaužiau. Ir tipo, buvo karštas elektrinis radiatorius toks, nežinai, visai lietuvos. Ir aš tipo, nenorėjau eiti šulę, paėmiau tą, pridėjau ir jis taip, žiūri, žinai, kaip kyla. Pum! Blėt. Ups. Bam! Sakau, susprogo. Ai jau, blėt, prie radiatoriaus kiša, atu proto turi. Žinai, va čia yra blogiausias momentas, kai tu bandai kažkokį čitą padaryti ir sufeilinė ir tu žinai, kad dabar motin sužinos, kad tu čitą bandai daryti. Ir tas toks, blėt, kaip nenori sakyti, bet jeigu nesakysi, įlips motinai gyvsi, dabar mirs, blėt, po dviejų. Lausykite, sen aš atsimenu. Ir čia negerai, blėt, reikia sakyti. Man sakyti, tik tai žiek, jokių nekišk laidų į rozetę. Aš kaip dabar atsimenu, jokių laidų į rozetę ir panašiai, blėt, ir visą laiką galvodoju, kodėl. Ir aš atsimenu, radau laidus atvirus, čia priekį ir čia du laidai. Ir aš toksai, kodėkti rozetę ir nieko. Bliat, galvoju, kas čia, kodėl nieko. Ir senia ant kitų galų, numečiau magnetą hatai. Numetu ir kaip piso rozetę, bliat, rozetė juoda, magnetas naštas kur. Aš, bliat, išsigandęs, hui viską susirenku, bliat, vakare sėdžiu, žinai, lyg tai niekas nieko nevyko. Tėvas grįžta, bliat, kodėl rozetė juoda? Ne. Nežinau. Jo, visus jo, peršyk sėdi, blėt. Kišai kažką razėti? Ne. Ne. Blėt, aš visą laiką. Nekišk, gink dieve, nes jeigu paliesi tos atvirus laidus, mirsi. Ir tu toks sėdi ir galvoju, blėt, aš ką tik... Bet išmokai pamoką, blėt. Visam laikui. Ir aš perginu kiekvieną kartą, kai vaikai mano kažką bando ten padaryti. Žinai, kas man yra buvę. Aš turėjau tokį treką. Kur dvi mašinytės, žinai, pastatai ir su tais greitai reguliuoja, kur važinėja. Ir man kažkaip sugedo ir aš sugalvojau susiremontuoti. Ir atidariau tą bloką, atsisukau viską, kas buvo įmanoma, ir ten tas kondensatorius, žinai, vėlos. Ir nusprendžiau, kad reikia su įrankiais, ne, kad turėtų būti jungtis ir rozetė. Seniai aš paliečiau kažką. Ir kaip vis taip atsisukau. Man kaip piso per pečius kažką, žinai, tai pam, su rank. Kur atsisukau? Ir nesuprantu, kas yra, žinai. Ble, kas čia man taip trenkė? Vėl? Ne, ir tada, ai, ble, esat gavę taip normaliai elektros? Ne, aš kažkaip, aš labai nefaitis. Buvau bailus vaikas šiaip, tai aš labai suprasdavau, kas gali blogai baigtis ir nedarydavau. Aš įkliūdavau į problemą kažkokią, kai norėdavau ten pamėtyti su komaliukų hatoj, žinai, tai paprasinės pensakom į sieną mėtai. Jo. Nes tais laikais va, tiek okay, ir būdavo, kai... Tarkim, sen. Mėtai ir... Ori pagauti. Ar dabar tik su dešimt ir su kairė. Jo. Ir va taip baigdavo. Tai ateidavo koks draugelis, dar žinai, sėdi, nėra ką veikti. Per teliką įsijungi trys kanalai. Tada, davai, pamėtam kamaliuką. Blėt, mamą neleido, davai, varam simko. Nu gerai. Ir, blėt, pradedame ir užsižaidė, ir šis atbankės pys. Bam, ten, žinai, o keramikinių visokių gaidžių, blėt, pridėtų hatui. Ta prasme, bet kur mesi šiam procent, kad pataikys į namuką žvakydę. Atsimintos, tas porcelianiai uždegi žvakydę ir atrodo vidai tokių turėtų. Vis, seni, be skainybių, pakazuchų, bet gal tokį šešis turim, jie niekada pagal paskirtį nebūdavo. Niekad, sekcija visada. Svečiukai ateidavo, niekad nedėdavo į to namuką, blėt, žinai, šviesą jungi ir viskas, blėt.
Tai ta, blėt, mesk stipriau nuo sienos, pys namuką sudaužo, blėt. Galvoju, dabar išmėt, bet supras, pamatys. O jeigu aš tiesiog jį, taip žinai, sudėsiu ir matysis tik tai keli, kad bet pusė namuką. Bet aš esu sulimdęs vieną, tiesiog sustanęs moj, kur, kur pam, pam, puf, pam. Žinai, kur priejausi. Vazai per pusę, ten kokį nors, ar ten, ne, nu, dugnas išmuši, žinai, tik trikampi. Ja, ir taip pridedi prie morį, ja. Let, o tu būdo tas, kai tu sudaužai drugiai viskas, eik namo, man ja. Grįžu dvi man, man reikia pradėti kaupti ja. Tą istoriją galvoju. Ja, ja. Va, viskas, eik, aš susitvarkysiu, mano... sėdi dvi valandas ir tiesiog loši su kompu ir galvoju, kai jais neišsiduot, kad, ja. Kad esi matyti. Kas jau buvo ir gry... Ja, ja, plaukai šils vis, plaukai, ja. Plaukai va taip. Po veidukas išsigandęs. No. Na. Sveikink su mama bent. Na. Labas. Labas. Kas atsitiko? Kas buvo? Nieko. Žinau, dabar pyks. Aš tai nesakydau, aš tas, kur būdo, nu, kaip tu, nieko, vis gerai. A, aš kotletų gaminsiu. Aha, gerai. Nu, eina, kepa, jinai tas kotletų. Ir aš galvoju, jinai net nežino, kokį nelaimę jos laužė. Žinai, tu atrodo, atrodo čia į gyvenimus. Tas, aš net nenoriu sakyti, tokį laimingą atrodo, valgį daro. O aš, jinai sugniždysiu, aš ją pasakysiu. Kad nenorite vam sugadinti nuotaikos, jo, taip, ar pasakyti kažką blogo, aš atsiminu, man skauda gerklę. Ir aš 5 ja. Dienas kenčiu, negaliu seilės nuryti, bet nenoriu mamos nuliūdinti ir nesakau, kad gerklės skauda. Iki to momento, kol nebegaliu nuryti seilės, galvoju, viskas, mirsiu. Dabar reikia sakyti jau, mama, man jau skauda gerklė labai. Ar labai skauda? 6 dienas. Ko, nesakėjau? Ja, ja. Pagalvoju, dėl to ar nesakiau. Ja. Kad padarys skandalą, blečiai. O gerai, čia aš nežinau, gal mano vaikystės trauma tik, tai gal jūs neturėjo tokios ant jūsų keikdavosi mamos? Bledė. Mane kartais bledė pavadindavo. Ja. Bledė, kurva tu mažas, man sakydavo. Ja. Kurva tu mažas. Durni. Debelis. Debil. O jūs būdavo koks nors dalykus, ko labai nelaukdavot, kad reikėdavo, kad man padaryt. Pavyzdžiui, mano mama labai nemėgdavo rašyti pateisinimų tų raštelių. Mm. Net jeigu ir tipo, važiuodavom kažkur, ja. Žinai, tipo, į laidotuvis ten dar kažkur ir, nu gerai, šiandien neįsvarom pas mačiutės ten pusės ar emirę, karočiui, laidotuvis. Ir po to, po kiekvienų, žinai, mokyklai, raštelį parašy, kad nebūtų nepateisinta. Atein, mama, gali tą raštelį parašyti? Ką rašyti? Žinai, mano emocija kažkaip labai, labai, čia jos kriptonitas būdavo, ta prasme, Achilo kulnas, aš būdavo po mėnesį net neždavau, nes tiesiog neprisiruošdavo, žinai. Tai ką rašyti, kad vėl myrė kažkas, žinai, toks, kur man reikia, blė, su, nu, nežinau, rašy, ką nors. Ai, gerai, nelys, blė, aš vėliau parašysiu. Bet tai vat, tovo labai nelaukdavo, kai reikėdavo. Pas jis nebūdavo kažko, kad taip pat tėvų dieną kokią betą. Man jodžiausia, aš atsinu, blėt, kai pažymių knygelį reikėdavo atnešti. Vasia, aš įrėjau tą sakyti. Pasirašyti. Reikėdavo atnešti. Ir kai ten, nakui, šešias N raidės. N, dvėja, tai kuolai, blėt. Iš matiekos. Ir sen, žinai ką, kuo vėliau, tuo baisiau. Nes artėja mokyklos pabaiga. Tu jau, blėt, nebe mokslai galvoji, nes dar, kuo didesnė klasė, tuo pas mane pažymiai pradėjo prastėti. Tipo, 11-12. Čia paprastai tai būna, sen. Nu jo, 11-12, man matieka pizda buvo jau. Aš pamėtai. Nenaini savaitę ir jau nebesuprant, kas ir vyksta. Ir net nebevargau aš jau ten, tikrai. 11 aš jau nebesupratau. Tas ir galvoju, arba gali dabar paskirti mėnesį savo gyvenimą pasivyti matematikai, ja. Kai nebūsi matematikas, blėt, mokslininkas, arba gali tiesiog čilinti. Taikia, aš vidu. Arba futboliukai išlysti. Ne, aš žinau, kad matiekas tikrai nelaikys. Nu, na, no. Matematiek. Ne, laikiau aš matiek. Mokykim. Aš ne. Čiūju jo. Blėt. O gal valstybin. Blėt, neatsimenu. Bet būdavo labai baisu, kai tu nueini ir, blėt, žinai, kad lauks pusantros valandos pokalbis dabar. Moralkė. Moralas skaito, blėtas jo. Tas, o darydavo taip, kai mama šneka ir tu... Užsičiau. Nu, kur, tipo, aš tai dar bandydavau comebackinti, tipo, jinai visą, davo pusbrolis, ta, mano pusbrolis antrus metus kartoja tą patį, ja. Tą pačią klasę. Du, tu, blėt, jo, aš suprasdavau, kad geriau be atsisakinėjimų kažką reikia varyti. Ir žinai, kur
Vieną bangą. Ble, viena eini virtė. Vėl pareikia. Ir mokas sakė, kad rūkai dar. Dėl rūkimo dar. Ir keturias bangos būdavo. Ir ketvirtos pabaigoj jau... Tuoj baigsi. Arba senė, kai kažką prisidirbi kiemi, kažką mypis, kažką, kažkokį vaiką nuskriaudai dviesi. Nu, žinai, nenorėdam, ja. žaidi, blėt, išpis, ten praskeli galvą, ja. Parein. Tada sėdi namie, žinai, kad kažkaip daiski motinas. Ir motina vėlgi ateina laiminga visą, žinai, pada ir skambina. Nu, kas šis skambina? Alio? Na, taip, va. Man to mama. Eik. Matoma, ką padarė? Toks. Man tai seniai būdo. Mažas tokios pitardos atsirado ir mes tas pitardas mėtom visur ir vienam bičiukui, tipo, pies į kapišoną, bam, pitardą. O, jokingas sprogo, blėt, žinai. Nebegirdi, blėt, svaigus, ne. Jisai nueina namo, seniai. Blėt, kojinas. Grįžta su mama. Mama, blėt, tas triukė. Mane už ausies pas tėvus. Va, naują striukę nupirkau, pitardą, ten, blėt, kapišonės skylė, blėt. Kas dabar bus? Mamai mane, blėt, iš kur tu pitardų gavai? Striukę dabar naują reiks pirkti. Aš stoju toks per įdurį kaltas, galvoju, na, kas čia vyksta, blėt. Jo, tik šiaip atrodo, nieko nedarė. Nieko vengė, blėt. Taigi taip stumėm kažką. Ko tu šitą mentam skambinu? O tai 11, blėt, kalėjimus. Na tai 11, 12 klasėje, kai išvarai, ai na, bėgam iš keturių. Ir jau pavasarį, ciza, nu kažką tipo, prabūni ir parvarai pusę penkių vakarėje iš šūlės, tipo, sukupšia, kaip mokyklose kas. Gerai. Ir į kambarį, ir girdi, irgi mobiliakas skambina. Ir jau mama ir taip nepatenkinta. Ir atė, klausau. Labą vakarą, auklėtoje. Jeigu auklėtai skambina, tai jau tas pats, kaip Putinas dabar skambina. Zelenskiai. Jau kažkas lečia bus dabar. Kaip būdavo bais. Bet visą laiką, nesakykit, aš, pavyzdžiui, bent jau kai pabėgdavau iš pamokų, visą laiką turėjau tą nuojautą. Niekai nebuvo zaibysti būt po pamokų. Visą laiką su tuo šūdu. Vis tiek paskambins auklėtę, vis tiek išsiaiškins. Netgi tas, kai tu grįžti dviem valdom anksčiau ir žaidi su PlayStation, toks kaltas jau jo. Žaidi tiesiog tas misijas ar ten kažką ir jokio malonumą. Jo. Blėt, aš dabar... Dabar susitikau. Galėjau atsėdėti. Dabar naisi, nežinau, kas tai kita, tik fizika, atsimindavo, ko, kas būdavo, ko nebūdavo. Šiandien rašom, nu. Būtum buvęs prieitą pamoką, ką atlėri žinotum. Bet būdavo, kad bėga visa klasė, sen, pavyzdžiui. Mes tai bėgdavom. Visa klasė, aš atsimenu, būdo gerai, bet likdavo kokios dvi. Pas mus likdavo. Jo, buvo. Noriu sakyti negal. Pas mus viena likdavo visada, kur 400 gavo per egzaminą. Mums jotka, blėt, visą laiką likdavo irgi. Ir ką? Ir kur ne dabar? Nors ne, blėt, Donc irgi pabėgdavo. Mokslininkai. Laboratorijai dirbo. Jo, man trokš. Gaunu štuk 6. Liks keip zaipys, blėt. Vat, aš atmokslininkai. Gerai, dvis kaip pusės. Kaip humoristas, blėt. Taip, poch. Jo, tas arba būdo, jeigu kažkokį netyčių kažkam, blėt, pataik, nu, vėl nuskriaudžiat vaiką ir jis jau, aš einu namo, ne, žiūrėk, imk mano, blėt, imk telefoną, žinu, nebuvo telefoną, imk kamulį, su kamulį žaidžiu, imk mano negyvą, pavandį. Varum su kamulį, bum, nežinom. 2 minučių ten dabar turi daryt, priversi apsigalvot kalnai ir jau toks eini pralai, vis, davai, ne, galėsiu pas mane, ateit PlayStation, ne, ai, tik, na. Visk, na. Kas dar loši, pūlį, kas dar loši? Ir tada grįžti, jau pas savo draugelis, blėt, Kadlerio dabar, tai bus, ai, blėt, žinai, jau išeinu, blėt. Dievų. Ruskia, nu, žinai, tokį, blėt. Katori tu, pakažai. Kuris Roma nuskriaudėt? Ko, Romano. Romano, blėt, nuskriaudėt. Ai, na, blėt, aš, nu, netyčiu, nu, žinai, tas, kur nesupranta, blėt, gal tu tikrai netyčiu, blėt, nu, nepiso šiam specialiai, tam, blėt, iš transformeriai, ką tu, žinai, mėčiau tiesiog gal ir viskas, gal. Jo, ir einu, blėt, žlug. Manis, blėt, buvo nušėręs su kilimu dulkintuvu to. Svetimas žmogus. Jo. Taip, aš pasakiau, pas mus buvo atvarę po šokių, man atrodo, mes vienai panai sniego prikišom už kaklą, nu, tipo, tai tas iniciatorius didysis, ten, kur dar ilgiausiai užgulės buvo,
atvarė tos mergos tėvas ir išsivežė į mišką jį. Tiesiog prirakino, blėt, ir pizdėtų, joje, kokį kalėjimą, kam tu sakysi, kam tu tėvams sakysi? Jo. Ne. Senči, aš tai pasakiau, kad mani nuplakė, aišku, jie nieko nedarė. Nieko nedarė, nu kas padarys? Seniai, į mišką išvežt vaiką. Taip, būdavo, taip. Kokį vaiką ten, kuilį, šešiolikinį. Bala, kad sniego prikišo už striukės? Nu, žinai, mergaitė, davai prausą mergas. Žinai, su sniegu, tipo, o, išprausiam. Eik tu naksim, blėt, laukinis, kur esat. Neprausdavot mergų? Ne, aš apie vaiko išvežimą į mišką vis dar. Ties tuo, blėt, išsitiklino. Sen, standartas. Sen, tu neatsimeni jo istoriją, kaip ten gangsta paradais pasi... Gangsta plungė. Pas mus visą mokyklą šnekėjo, kai bičiukai tiesiog mėtės iš sniego ir sustuo mašiną, nes į mašiną pataikė, išlipo, pasiėmė jų kuprinis ir išsivežė. Tai čia buvo istorija metų, blėt. Kad vaikus išvežtų į mišką senį. Pagrobimus, blėt. Eik tu išvežtų. Eik tu. Nu, tai čia pamokymas. Bet sen, taip. Nu kaip tu kitaip paaiškins. Daugiau niekas nebelin dabar tos mergaitės. Aš tikin. Bet Dani, pas mus buvo klasiokė, pas klasiokė toks broli turėjo vyresnį. Ir visi, ne visi, vienas bičas iš jos prikolindavo toks. Prikolino iš klasiokės. Ir ne daug kartų grasino, mano brolis ateis tam. Ir jisai, kur tavo brolis, blėt, ar kažką, senį. Ir vieną kartą atėjo brolis, pakėlė už kaklo, blėt, prie sienos, tai prikabino. Visą klasę, įsivaizduok. Čia yra va taip, kaip reikia dilinti problemą, blėt. Aštuoni vaikai, ir aštuntokai tai yra visi. Senio pako, blėt. Senti, tu nu, tai gerai. Nu, atsimenu tos mergaitės. Grįžkim dar iš, dėl prie išvežimą į mirį. Tai, blėt, tarkim, tu tas vaiką gali visam gyvenimui sužaloti, blėt. No. No, tai tu, žinai, tai tu tada išveži, blėt, kas kas duoda. Tai neparvežti. Vaikus. Ketvirtoj klasėj dar duoda, gal reikia išsikas tą vaiką, blėt. Tam tėvus išsikas išsigando labai. Bet tiesiog, toliau chamėlino mieste, bet prie tos mergaitės daugiau nelindo. Ir daugiau prie tos mergaitės nieks nelindo. Bet čia aš, seni, net nebejoju, bet jis ant kažko tada dvigubai išsiliejo, blėt. Nes jis tiek, kiek gavo neigiamas emocijas, jisai panaudojo vėliau kažką. Aš nenustepčiau, kad jis dabar žmogų nužudys ir, blėt, tas, kurį išvežė. Nėra jam labai. Nu, nu, tai taip, sen, tu supis... Nemokslininkai. Tu ką tik supis... ne 400 gavo egzamą. Ne, tu supis žmogai gyvybę, blėt. Gyvenimą, realiai. Viskas, na, sugadimai. Nu, žinai, tuos, kur veždavo... Tuos čia ne vienas yra atvejis. Tuos, kur veždavo kiti tiečiai, į lešką. Sen, tikrai. Standartas šitoks. Nu taip. Tai jie... Bazinė būsinė. Nu jie jau buvo... Jie jau peržengė visas ribas. Na? Jo. Nu tokie, žinai, kur... Visi žinojo, kad jie reketuoja, visi žino, kad jie be tėvų yra, jų ir taip supistas gyvenimas. Visi žino, kad ai, jie... Ai, tu čia apie tokį žmogų šneki. Jo. Nes aš galvoju, tiesiog to su savo draugeliu ten panai metėt iš sniego ir buvo ir sniego. Šokiuose buvo ir ruginį buvo išvežę. Ne, ruginį neišvežė, atvažiavo į mokyklą, įsisodino į mašiną, pasišnekė ir paleido. Bet buvo. Nejauk. Nu, Nemokslininkas. pas mus panežį buvo, blėt, pas mus mergas veždavo, tipo, bet ten jau labai, nu, ten jau labai liūdnai. Nu, bičiai tiesiog, bet pas mus būdo panežį tokių situacijų, kur šešiolikmečiai išveža, blėt, paną į mišką ir išreipina, blėt, ir arba užmuša, arba paleidžia. Tipo, buvo istorija, kur, tipo, davė paną ant talonėlio grįžti. Jie trysia bičiai taip, išreipino ir davė to ant talonėlę babkį. What the fuck? Plungė jau čia per mažas miestelis, kad tokie dalykai vyktų, ne? Buvo pas mums kaime, kitoje gatvės pusėj, ten miškelį tokiam, 14 vieną mergą išprievartavo. Eik, sen. Tai. Kaip ir kiek mokslininkų iš tų 14? manau, kokie 4, tai turi statybinių medžiagų parduotuvės. Tai dar gerai visai gano. Ką? Tai dar gerai. Nu jo, tokie, žinai. Bet man atrodo, tai mergyti ten ir kaip norėjo, bet paskui nebinorėjo. Tai va, žodžiu, neprivartaukit. Jau laidą uždaryt. Davilė, akių pusę minutės nebuvo tiesiog jo. Nukreipus.
Gal kažką linksmiau, blėt, užbaigti laidai, ką? Vienas... Kas Vilniuje jokinga nutikdavo, kai gerai. Neklausydavai tėvų? Gerai, aš galiu jokingą papasakoti. Žinai, kur būdavo tokie maroziukai, bet jų bijodavo tik tai jų bendramžiai. O tu būdavai už jį ten 2-3 metais vyresnis. Mm. Nu, jis tau nieko negalėdavo padaryti, po tu ne marozas būdavai, bet nu... Tiesiog, nu, jau žinai, kad už 3 metų jis tau duos pizdi, bet nu, kol neduoda, tol neduoda. Ir buvo strojkės, aišku, kaip ir visų vaikų mėgstamiausia žaidimo vieta. Ir mano draugelis vienam tokiam moroziukui sako, nu, ar drambliuką pamatyti? Sako, kokį drambliuką nori pamatyti. Sako, varam strojkės ir nuėjai ketvirtą aukštą. Ir sako, dabar išlindęs, žiūrėk, strumbliuką. Ir tas išlipo penktą aukštą ant stogo. Ir tas, kai žiūrėjo, kur iškišo pusę šūdo, ir išlindo ir, nu, iškart nepataikė. Palatai jis iššiko, ta prasme? Jis jau pusę, žinai, buvo... Atsistojo prie krašto, pusė iššiko, ir tada greit iškišo, ir... tu nach, va tai, va. Strojkis, na, jis taip nedarydavo. Blet. Pirmą kartą girdžiu iš viską, taip darydavo kažkas. Rambliuką, ne? Blet. Kur jis vaikystė? Birka parodys dar kažkas. Kur jis vaikystė, ką? Jis vaikystė neturėjo. Pas mus kažkas panašaus. Nespalvinga. Man atrodo, bičius, kurio kličkė, Žvynus, jis iš Žemaitijos atvažiavo gyventi Panevėžį. Pats keiščiausias iš visų buvo. Žvynus. Na prasme, Panevėžį vis tik visi vienodi, žinai. Ir atvarė Žvynus, lošiam kažkui, ar tarp mokyklį, kažkas ten, kur varžybos, fulės, daug vaikų ir komentatorius, staliukus net. Nu, atsipa, komisariat. Tai jis vėga į pizą kažkam iš kojas, gavo raudoną, tai jis jam parodė raudoną. Bet jam, šeštoj, septintoj klasė, parodė raudoną, tas prie komentatoriaus to announcerio, to pas jie, aš jums noriu Stalino galvą visiems parodė. Ir šie. Zaibys. Jo, bet Panevėžį, seninė, Lenina, jo. Panevėžį nieks niekada ne vienas panevėžėtis nesugalvos, kūrė, tu šikna kaip gaidys, žinai, šikna parodyti, kad nori, kad bybis, žinai, iš kart va tokia, čia bičiukas va, Lenina galva, žiūrėkit, blėt. Ir iš Stramliok pamatyti. Iš Lenino galvos išlendu. No. Žemaitį jaučiu smagiau žaugt buvo. Jo. Turitis ten savo tą identitetą kažkokią, ne? Jo, etnokultūra. Faini, tikrai. Jo. Vse? Varam. Tam kartai tiek. Tam kartai tiek. Dėkui, kad mus vėl žiūrit pabiškį, kaip matom, grįžtam ir kitokį turinį, nebe tik karinę. Jo, tai gal priminsim dėl tų laiškų, atsiūskit seksą tarp pareigybių, tarp kastų, kažkokių istorijų tikrai. Savo viduje. Jo, jo tarp profesijų. Paskaitysim, jau pasilgų šiaip laiškų, pasilgų labai žmonių, jo. Tokią biškį durną papezėjimą apie... apie nieką. Apie nieką, jo. Tai laukiam laiškų negyvasiteris@gmail.com. Viskas? O daugiau po plugin norit, ką nors? Ne? Neturi dabar viskas. Nieko, ką reik plugin. Gerai, nu tai laukiam kitos savaitės tada. Žiūrim, kaip čia bus. Pozityvus festus. Ne, busim kitą savaitę, vėl niekur net. Žiūrim, kaip čia toliau dėliojasi. Kaip čia dėliojasi tą dienotverkę, kaip čia kas. Bus viskas gerai? Ne, kad bus, tai bus, bet žinai. Bet žinai, viską gali būti. Viską gali būti dabar tokia kasdienybė, blėt. Ir galvoti, ir negalvoti, žinai, va tas sunkiausia. Ir bus, ir nebus. Šitoj vietoj gal sunku, žinai. Ir nesunku. Apie tai šnekėti nesinori, bet ne. Bet apie tai šnekėti negali. Blėt, nu tai apie ką daugiau, žinai, visur tą patį per tą patį šneką. Nu ką, aš irgi, žinai, aš irgi. Ką, kai bus, tai bus. Nepakinu. Jau ar taip, ar taip, pizda. Jau ar taip, trečias pasaulinis prasidėjus. Čia taip, ar taip, pizda ir čia dar. Mes nieko nepakeisim, ar čia parinsis. Ne nuo mūsų priklauso. Jau žinai, kaip čia kas sugalvos. Bet. Yes. Bet irgi, žinai, 21 amžiai. Nu, blėt, nu keista, ne? Ne, nachui, aš sakau, aš pirmą kartą. Karoč, nachui, net nebešim. Sėdu, važiuoju man, blėt, dar reik vaikus. O kaip tu, kaip žmona? Tas pats! Ai, nežinau, blėt, tie vaikai, blėt, tas pridurkas, blėt. Gerai, važiuoju. Nebesinėriu. Dabar.